Taigi, labas vakaras visiems. Su jumis aš Astijus, Aliansium ambasadorius. Ir šiandien moderuosiu live, į kurį pakvietėme du žmonės, kurie yra savo sričių profesionalai. Ir šiandien bus tema apie finansus. Taigi, ką jūs pamatysite, gausite, sužinosite. Tai mes turime dvi didelės bendruomenės, tai yra FIKVA ir Aliansium. Ir jų įkūrėjai, lyderiai šiandien bus su mumis. Tai kas, jeigu kas nežinote, kas yra FIKVA, taip pat papasakosiu, bet prieš tai paprašysiu jūsų, uždėkit laiką, pasidalinkit transliaciją. Ši informacija tikrai bus naudinga jums ir jūsų artimiesiems, nes finansai tikriausiai jo tema yra ne vienam žmogui. Taigi, FIKVA yra asociacija, kuri padeda žmonėms tobulėti finansų temoje, vystyti finansinį raštingumą. Jos lyderis yra Marius Jansonas, tai Mariu pakviesime netrukus, pristatysiu. Labas, Mariu. Tai Marius. Labas, sveiki visi. Marius yra nepriklausomas finansų ekspertas, konsultuoja žmonės, yra dirbęs ir bankuose, ir draudimo bendrovėse, ir ne vienerius metus užsiema šitais reikalais, tai tikrai žino, ką šneka ir pasidalins šiandien su jumis savo patirtimi. Labai prašau būti žmonių aktyviais, uždavinėkit klausimus, šiandien galite įsispręsti ne vieną savo opę problemą, o klausimas visada padės ir kitiems. Nes gal kažkas nedrįso tiesiog užduoti to klausimą. Taip, ir taipogi turime Aliansium ekosistemos įkūrėją, Jevgenijų Černyš, tai Aliansium yra tokia bendruomenė, kuri padeda žmonėms visapusiškai aukti, tobulėti, motyvuoja juos. Ir Jevgenijus yra saviugdos treneris ir ne vienerius metus moko žmonės, berods jau yra tiek įrašęs video, jog turi per milijoną valandų peržiūrų YouTube, tai tikrai daug vertės duodantis specialistas. Tai va, tai tokie žmonės šiandien eteryje ir puiki proga pabendrauti su jais. Tai sveiki dar kartą. Sveiki. Labas visiems, labas visiems. Taip, žmonės, matau, sveikinasi, labas vakaras, sveiki, tai matomės, girdimės, viskas atrodo puiku. Tai priminsiu visiems dėl klausimų ir žiūriu, kad labai nemažai žmonių. Parašykit, kas esate iš FIKVA narių ir kas yra iš Aliansium. Gal kas iš FIKVA narių, tiesiog paspauskit vienetuką, parašykit vienetas, jeigu iš FIKVA esat. Ir dvejetas, jeigu iš Aliansių mes. Gerai? Ačiū. Na, o mes tada galime pereiti prie šitos opios temos, dėl ko ir nusprendėme padaryti, nes eina klausimai iš žmonių, jų problemos, tai tiesiog pradėkime gal nuo planavimo. Ir vat, kodėl reikia vis dėlto planuoti tos finansus? Mariu. Tai mes visada sakom, jeigu jūs patys neplanuosite, tai už jumis kažkas suplanuos. Iš tikrųjų taip ir yra, žinai. Mes iš tikrųjų, iš kur kilo ta idėja, žinai, mes jau tikrai jau daugiau dabar jau lygiai 10 metų turbūt kaip kūrėm žmonėms tos finansinius planus, bet ką aš pastebėjau, kad nepaneiksit, kad bankininkai yra profesionalai ir jie tikrai planuoja, ne? Jeigu jūs ten pasirašot kažkokį bankinį produktą, ar tai kreditą, ar gyvybės draudimą, ar pensinį fondą, nu ten yra dukterinės jų į kompanijas, bet jie tikrai skaičiuoja, kiek žmonių uždirbs. Valstybė renka iš mūsų mokesčius, o ne, irgi planuoja, kiek surinks biudžetą. Tai šitoj vietoj gaunasi, žinai, kad žmonės pasirašo finansinius planus su bankininkais, su draudikais, su valstybė, vat irgi mokom, turim privalo mokėti valstybei mokesčius, bet žmonės savo plano, jie patys nesusikuria ir gaunasi, kad jie tampa kažkieno planu. Jie tiesiog vykdo kažkieno planą ir gaunasi, žinai, kad jie paskui stebisi, kodėl gali mėnesio nebėra pinigų. Nes taip suplanuota, žinai, kad tu išleisi būstui, paskui maistui,
Po to, žinai, ten vaikams, kas turi automobilį, viską labai, kas sveda savo šeimos biudžetą, tikrai labai nesunku viską sudėlioti. Ir kas truputį finansiškai bent kažkiek yra bent vieną, dvi knygas perskaitę, tikrai visada žino, kad iš to vadinamo žirkių rato ištrūkti reikia visada gavus kažkokį atlygį, algą ar dividendus ar kažką pardavus, visada reikia pradžiai savo atsidėti, pradžiai savo susimokėti. Tai vat, kai mes pamatėm, kad ypatingai po nepriklausomybės, gal čia galbūt tie bankai, kreditai, viskas atvažiavo jau, kai mes įstojom į Europos Sąjungą, į NATO įstojom, tada jau prasidėjo tos didelės investicijos, užsienio kompanijos atėjo, pradėjo mums siūlyti čia labai gerus produktus, nu ir žmonės, žinoma, aklai pradėjo, sakykime, tos produktus pirkti. Ir šiandien nustemba, kad kaupia ten kažkur tais 10-15 metų ir žiūri, kad ten niekas nesusikaupė. Nu tai žinoma nesusikaupė, nes žmonės net nežinojo tų žaidimo taisyklių, kokias jiems yra primetamos ir gaunasi, žinai, va, tokios finansinės klaidos. Tai vat mes padarėm ką, tai ta FIKVA ir yra, vat, kas irgi dalyvauja finansų savaitgaliuose, vat buvo 10 metų jau finansų savaitgaliui. Tai yra daugiau nei 20 ekspertų nepriklausomų, kurie tiesiog žmonėms nuo širdžiai dalinasi, kaip nepadaryti klaidų ir stengiasi žmonėms tikrai nešališkai patarti. Žinoma, išklausyti, kaip sakom, reikia ir bankininkų, ir draudikų, ir mokesčių inspekcijos, bet jie, žinoma, konsultuoja savo naudai. Tai vat kaip atsirinkti gyvenime, kas yra tau naudinga, o ne bankui, ar valstybei, ar draudikams. Tai va šitoje vietoje yra ta asociacija, kur mes stengiamės nuo širdžiai su žmonėms pasidalinti ir duoti kelis variantus, kad žmonės išmoktų rinktis, o ne rinktis iš vieno, pavyzdžiui. Ačiū, Mariau. Ir prieš perinant prie Evgenijos, labai įdomų komentarą pamačiau. Aš paprašiau žmonių pasidalinti, kas yra iš kurios bendruomenės, ir Darius rašo nulis. Tai suprantu, kad Darius nėra nei vienoj iš tų bendruomenių. Tai Dariau, aš netrukus, kol Evgenijos atsakinės, įdėsiu nuorodas, ir tu gali prisijungti prie vienos, prie kitos arba prie abiejų. Tai tuoj viskas atsiras komentaruose. O Evgenijaus, aš noriu paklausti į tą temą apie planavimą. Evgenijau, tu daliniesi, kad svarbu turėti ne tik tai, kad svarbu gyvenime turėti balansą tarp materialumo ir dvasingumo. Ir va ką Marius įgarsino tavo materialią pusę planavimą jos. Bet vat, iš tos dvasinės pusės aš girdžiu labai dabar iš daugelio žmonių, sako, nu tiesiog gyvenk šią dieną, nu atsipalaiduok, nu kam čia kažkai planai, dabar planuok su galva, vat reikia, ar tai dar kaip čia daryti dabar, ar čia šią dieną reikia gyventi, ar planuotis? Taip, geras klausimas. Ne, įdomu, kam naudinga, kad aš taip galvočiau? Man visada iškyla klausimas, ne, kam iš to geriau, kad aš galvočiau, kad gyvenk šią dieną, chilling, tusing. Taip, gerai, bet visgi einam ne į tą dvasinę. Nes tikrai niekas nepasakys iš jūsų, kas mus žiūri, kad tai, ką pasakė Marius, ne, arba informacijos apie ten šeimos finansus, arba apie investicijas nėra, yra. Kodėl mes to nesilaikom? Ja, kodėl? Nu, reikia, galima apžiūrėti istoriškai, ne, istoriškai. Mes atėjome visi dažniausiai iš kur iš Tarybų sąjungos, kur nebuvo galimybė to daryti. Tiesiog jų nebuvo. Kažkokia tai Amerika, ne, ar kažkokios kitos šalis, ne, kurios jau nuėjo, ten aplenkė mūsų šio atveju, ten 20-30 metų, atitinkamai mes nesam nu, išmokinti to daryti. To net neegzistavo tokių instrumentų finansinių. Ir mes velkam kojas iš tenai, kas velka kojas mūsų tėvai, mūsų seneliai, kurie, nu, iš tikrųjų garsiai gyveno vieną dieną, nes tai karas, tai maras, tai badas, ir mes neturim tų įgūdžių. Dabar ateina šitie instrumentai, ateina tos galimybės, o mes nepasiryštam. Ir todėl čia reikia iš tikrųjų ko? Reikia tinkamos aplinkos, kas sakau, kas yra aliansium. Tai yra tinkama aplinka, kad būtų tarp tokių. Visi suprantat, kad jeigu jūsų draugai bus 5 mariai, nu, jo 5 tokie, tai jūs pradėsit investuoti, pradėsit galvoti apie finansus, nes atitinkamai, nu, mes supanašėjom. Todėl irgi labai svarbu ištrūkti iš to, kur žmonės va. Gyvena šią dieną, negalvoja apie ateitį, neinvestuoja, taupo man nelabai patinka tas žodis, ne, bet iš esmės nu, nesukuria savo saugesnios ateities arba bent jau kurios gali suplanuoti, kada žino, kas bus, jeigu neteksiu darbo, jeigu kažkas atsitiks, kaip veikia draudimai, ne, ir kad nebūti kitų planų, nu, kitų žmonių planų. Čia šitas labai patiko, čia geras šitas, Mario, kad jeigu tu neturi plano, tu esi dalis kažkino kito plano, tikrai, tai yra...
darbuotojams dažnai yra sakoma, žinai, ypač kurie, žinai, dirba tą privatų, nu, tą darbą, ne, nu, tai jie tampa tos įmonės planu ir jie kaip tas raiktelis. Viskas gerai, žinai, jeigu tai yra labai misija jiems tinkanti ir, žinai, tikslas, kaip, pavyzdžiui, gydytojai, kurie gydo, žinai, viskas yra gerai, žinai, su šituo. Tik tai klausimas, jeigu žmogus jaučiasi labai gerai ir dirba mėgstamą darbą ir dar gauna už tai pinigus, viskas čia yra labai gerai. Taip, taip, taip. Ne, faktas. Jeigu tu esi savo vietoje, kaip sako, ne, kur tu laimingas, kaifuoji, viskas yra... Todėl, iš esmės, psichologiškai, mes patys savaime niekada nesusigalvosime mąstyti teisingai, investuoti, galvoti apie finansus. Ne, mūsų tai priverčia kas? Problemos? Nu, visokie nuotykiai dažnai nelinksmi. Nu, arba, nu, iš tikrųjų, prastos gyvenimo sąlygos. Todėl tai yra didžiausias paskatinamas, turbūt, kreiptis tokius kaip Marius, arba ateiti ir būti tarp tokių, kas yra aliansium, ne, kur žmonės, kurie užsiima savyguda, masto, keičiasi, stiprėja psichologiškai, nes šiek tiek toks finansų intelektas, ne, nes intelektas tai yra, nu, mąstyti, nu, galvoti, mąstyti, reiškia, finansiškai pradėti galvoti, kaipgi man sukurta geresnė, šviesesnė ateitį. O tai tikrai tam yra instrumentų, tikrai. Aš papildysiu biškestį, čia kur uždavė klausimą, mes labai dažnai sakom, nu taip, iš tikrųjų gyvenime reikia išmokti, žinai, kiekvieną daryti, nu, dieną tai, kas tau patinka, žinai, kad neįkvotum tos energijos, žinai, ir kad tikrai visada būtum ir geros nuotaikos, ir laimingas, ir sveikas, bet visada mes sakom, nes kadangi mūsų daugiau asociacijos nariai yra tie žmonės, kurie planuoja prisimti kredito, ne, ir tą visą savo gerbuvį pasistatyti iš kreditų. Tai čia vat mūsų yra nariai, tai vat mes kiek galim padedam, kurie dar spėja į mus kreiptis, tai nukreipiam teisingą linkmę. Tie, kurie jau turi tų kreditų pasiėmę, tai jau vargsta, bet aš į tą dvasinį dalyką sakau visiems žmonėm, taip sutinku, jeigu tu ten, žinai, turi kur gyventi, turi būtą, gal ten tėvai nupirko seneliai, viskas, tu gali ten tikrai, jeigu tau patinka ten dvasiniai dalykai, tu ir viskas, jeigu tau užtenka to būto, bet visada sakom, jeigu jau tu pradedi kaupti kažkokius draudimus, investuoti, prisėmė į kreditų, žinai, tiesiog prisirašytų finansinių įsipareigojimų, viskas, tu neturi teisę, žinai, negalvoti apie finansus ir nesidėlioti, žinai, nu, tiesiog taip, kaip reikia. Nes, kaip sakėm, žinai, taip, tada jūs tiesiog vykdot jų planus ir tikrai gyvenime, nu, vat geras labai pavyzdys su valstybe, ne? Tie žmonės irgi, va, kaip pasakė irgi Jevgenijus, taip, mes atėjom iš komunizmo ten, žinai, dabar jau kapitalizmas yra, ne? Ir žiūrėkit, nu, mano senelis turbūt dar išėjo 55 metų, va dabar tėvai 65 metų. Jau, vat irgi Europos toj žaliojo knygų jau įrašyta ir jau paskelta, kad nuo 2040 metų žmonės į pensiją išeis 72 metų. O žiūrėkit, kiek daug žmonių dirba už tą algą, ne, ir tikisi, kad va, valstybė jiems išmokės pensiją. Netgi kartais graudu klausyti žmonių, kurie sako, va, dar 10 metų liko ir gausiu pensiją. Nu, kokia ta pensija šiandien yra? 300, ten 16, 350 eurų. Tai va, žmonėms neišaiškino, kai išėjom iš to komunizmo, žinai, tą kapitalizmą, kad truputį reikia, žinai, galvoti apie kapitalo kaupimą. Tai mes, kaip sakom, Europoje, Amerikoje, tai žmonės turi 5 pensijas. 5. Ten kažkokį būtą nusipirko, kažkur į akcijas investavo. Nu, tegul būna ta, žinai, kas ten kaupė ten antroji pensijų pakopui, sodra, žinai. Nu, va, turi žmonės galvoti apie kelias pensijas, bet tik ne vien tik apie tą sodrinę pensiją. Tai va šitoj vietoj, žinai, žmonėms truputį trūksta tos informacijos ir tikrai niekas niekurgi nepasako ir niekas nieko nemokino. O bankai ir draudikai tikrai uždirba iš žmonių nežinojimo. Kuo žmonės mažiau žino, tuo jie daugiau pinigų jiems atiduoda. Viskas, labai viskas paprasta. Ačiū, Mariu. Sutinku tikrai. Ir tu visi susimkit, nu manęs motyvacija, susimkit, nes suims jūs paskui problemėlės ateityje. Ir aš pats turiu tėvus irgi pensininkus. Tai kas būtų, jeigu ne aš? Supranta, todėl, o tai neturi būti. Taip neturi būti. O todėl, kad, nu... Kiek išvažiavusių žmonių, ne, tėvams siunčia pinigus. Nu, kas yra visiškai absurdas. Taip. Ir žmonės negrįžta į Lietuvą, todėl, kad nelaiku galbūt pasiėmė kreditą kokiais 8 metais, kai buvo labai brangus. Va, tėvai jau išėjo į pensiją ir jie turi ten dirbti, nes čia Lietuvoje, žinai, tikrai. Nu, gal Vilniuje galima gauti labai panašias algas, kaip ir ten užsienį.
bet kažkaip žmonės vis tiek jie nori grįžti į savo tos miestelius, į kaimus, nu vat yra tas aiškus prisirišimas, bet čia kiekvienas žmogus, bet vien dėl to, žinai, aš kartais juokauju žmonėm, tai sakau, žiūrėkit, aš suprantu, kad jūs užsienį ir jie visi ten greužia, kaip sakau, rankų kojų nagų, žinai, labai nori grįžti tą Lietuvą, bet tikrai sutikim, kad nu Vilniuje yra kitas pasaulis truputį, nu, sakykim, kita Lietuva, nu kur tikrai žmonės tikrai kas sukasi, tikrai uždirba. 1000, 2000. Gal pas mane tokie žmonės ateina, bet tikrai šeimoje dabar vidutiniškai žmonės uždirba nuo 3-5 tūkstančius eurų. Aš turiu mini Vilniui. Ir labai jaučiu, kai va važiuoju į Kauną ar į Klaipėdą, labai jaučiasi tas atskirtis tokia truputį. Tai va žmonės tikrai iš tos emigracijos gali grįžti Vilniui, tikrai jokių problemų. Va 500-600 eurų būtų išsinomuoti ir jeigu ten gaus algas kokius 2 tūkstančius pradžiai, tikrai išsilaikys, po to galima ir 3 ir 4 jau gauti. Taip, tai ačiū Mariau, Vytautas komentuoja, noriu ir aš, tai Vytautas tikriausiai kalba apie narystę, tai tiesiog noriu visiems pasakyti, kad parašykit noriu į komentarus ir mes susisieksime su jumis papasakant plačiau apie narystę tiek Mariaus bendruomenė, tiek Aliansių. Taip, dar turime keletą komentarų. Tai Irmantas rašo, jog vyresnė karta yra absoliučiai nudegusi bankais ir valiutos pasikeitimu. Žydrūnas komentuoja blogiausiai, kai esi tartu, kur sako, kad skolintis apsimoka, nes dabar tiek viskas nuvertėja, kad skolinės nemokamai. Jevgenijau, kaip manai, ar yra toks... Čia geriau Marius atsakys, ar galima pasiskolinti nemokamai? Kaip nemokamai? Aš norėčiau, kad abu atsakytumėt apie šitą nemokamai. Aš iš techninės pusės atsakysiu, žinai, kad rinką pakelti, vat, kaip ir dabar vyksta nekilnojamo turto didelis labai augimas, tai taip ir yra, žinokitės, kad taip, palūkonas labai mažos, tam tik atgaivinti ekonomiką, bet kas įvyksta, žinai, kai daug pridalina tų kreditų, žmonės daug prisiperka turto, tai pagrindinis dalykas, kaip žmonės yra nuskurdinami, tai yra per kreditus. Ir vat visai nesenai, 8-9 metai, kai buvo krizė, labai gražiai tas viskasgi parodė. Ten dalino kreditus, paskui sako, vat labai geras buvo karantinas, ane? Pasakė, hibrite viskas, jūsų restoranas, kavinė užsidaro, niekam neįdomu, vat o 276 eurų geriausio atveju, arba ten kažkas gal gavo ten kitas tas išmokas, bet kaip pavyzdys ir viskas. Ir šitoj vietoj, žinai, va, taip yra tiesiog, tai yra vadinamas turto perskirstimas, kai tiesiog paprasti žmonės prisiima kreditų ir po to vienu metu, nes per 20-30 metų čia sutikit, gali ir karas, ir badas, ir maras, žinai, būti, tai reikia suvokti, kad tu 30 metų imi. Tai va, vienintelė, va, kur mes visada sakom, imi kreditą labai atsargiai. Idealu, kai tu imi tik tai pusę pinigų banko, pusę savo, kur ten iš bėdos visada žinai, kad parduosi tą nekilnojamą turtą, truputį, kad suvokti globaliai tą, tai per praeitą krizę finansų, tai nekilnojamas turtas, kai buvo pakilęs, nukrito, čia Vilniuje apie 38%, Klaipėdai 50% ir kituose miesteliuose daugiau buvo netgi nukritęs, tai įsivaizduokit, ten kiek skirtumas. Jeigu imsim truputį globaliau, ten, pavyzdžiui, kai buvo antras pasaulinis karas, tai, pavyzdžiui, Kaune nekilnojamas turtas nukrito 75%. Ir bankai tokių dovanų nedaro, žinai, jeigu jau taip įvyko, žinokite, jeigu jums blogai, tai bankui yra dar labiau, žinai, blogai. Dėl to jie stengiasi kuo greičiau realizuoti tą turtą ir yra netgi tik 90 dienų, jeigu žmogus nemoka, jau bankas gali nutraukti sutartį. Tai įsivaizduokit, čia tik 3 mėnesiai. Tai va šitoj vietoj atsargiai reikia su bankais. Viskas gerai ir mes turim daug žmonių, kurie stato verslus iš tų kreditų, viskas gerai, bet tai yra 100 kartų apskaičiuota ir padėliota, žinai, visokie alternatyvus kažkokie variantai, kas būtų, jeigu būtų. Tai va žmonėm linkiu visada pagalvoti apie 3 blogiausius variantus, kaip jie įsisuks, jeigu pasiems kreditą. Nuo savęs pridursiu irgi, o tai buvo 8 metus, aš turėjau irgi 500 000 iš banke ir puikiai, aišku, puikiai pasiėmiau laiku ir puikiai augo palūkanos ir procentai didėjo kas mėnesį ir aišku viskas buvo blogai, darbo nebuvo nieko ir tai tęsėsi 2 metus. Aš tik per 2 metus, po 2 metų jau pradėjo kilt ir aš prasidaviau su pelnu, viskas ok, ten dar 100 000 aš kiek užsidirbau. Viskas yra ok, bet 2 metai, draugai, kokia reikėjo turėti emocinį intelektą, nes man skambino iš banko ir valdyba, ir vadovai. Ir aš turiu su jais, žiūrėkit, kodėl aš sakau, Marius, jums instrumentus duos, aš duosiu emocinį intelektą.
Ir aš su jais sugebėdavau susiderinti, vėlodamas 6, 9, mokėdamas dalimis, niekada neužsiblokokit, niekada neignoruokit. Nes visur yra žmonės, kurie turi savo tam tikrų motyvų vidinių. Kaip ir bankas, kaip ir banko darbuotojai, kuriems irgi taip pat sunku, jos taip pat spaudžia, taip toliau, neįkitų konfliktą. Ir aš tik dėka šitų vat, savybių savo, aš sugebėjau ištempti. Aplinkui atiminėdavo nekilnojamą turtą, bankrotodavo, o aš tempiau, paskui ištempiau, paskui pardaviau ir viskas ok. Buvo. Jeigu aš būčiau užsidaręs, jeigu aš sakyčiau, nu jie ten blogi, kalti ir taip toliau, tai yra dėl savo vidinių savybių. Aišku, aš buvau neteisus pagal sutartys. Aišku, aš vėlodavau šiaip. Bet yra dar ta ja, emocinė, psichologinė pusė visų. Ir aš sugebėjau tą atlaikyti ir po truputuką ištempiau. O įsivaizduokit, turėčiau dabar ten, nu gerai, ne pusė milijono, ne, bet nu, parduotui gal ten už 200, bet 300 gabalų kabėtų. Ir gal iki šiol. Nes, nu, žinot, viskas kaip kaupiasi procentą procentų, sudėtingas procentas ir taip toliau. Todėl, draugai, niekada nepasiduokit. Vėlgi, ne, kur to mokintis, žinot, pas mus. Va čia pasmarė instrumentai finansiniai, kur skaičiai, logika, statistika, kas aš argi dievinu, ta materialiai pusė, kur reikia skaičiuoti, ir yra ta dvasinė pusė, irgi turit būti stiprus. Nes čia jūsų gyvenimas, jūs turit jį valdyti, turit išmokti jį valdyti, kitaip bus sunku. Jo, aš Eugenijui pritarsiu, nes su bankais pagrindinė taisyklė, aišku, niekada nevėluoti, nesvarbu, kaip ten gyvenime kas įvyko, tai išsisuksit, kad ir be darbo busit, vis tiek bankas nenutrauks sutarties, jeigu laiku mokėsit, bet jeigu jau vyksta problemas su banku, tai čia jau teisinis toks patarimas, visada protokoluokit, tai yra siūskit bankui elektroniniu paštu, ką kalbėjo telefonu, ką tarėte, žinai, ką turit padėti, nu, ką turit padaryti dėl banko, žinai, kad ten nenutrauktų sutarties. Tiesiog visada bendraukit su bankais raštu. Čia irgi dar vienas yra auksinė taisyklė, nes kai su banku pradedi bendrauti raštu ir prašai atsakymų raštu, tada vėl įvyksta tokia sinergija, kad bankai jau supranta, žinai, kad kažkas ar konsultuoja tą žmogų, ar dar kažką, bet jau vyksta tas visas nutraukimas, tarties jau toks, nu, toks oficialesnis ir tikrai nepuola jau ten kažkas nutraukinėti. Kartai žmonės, kurie emociškai, va, kur per daug emocijų yra, ne, ir verkia, ir ten, nežinau, ten ir kiti pyksta, pykti išliejant bankininkų, tikrai čia nesprendimas yra, nes bankininkai netgi tikrai, žinokite, su tokių atvejų būna, nes neįvardinsiu gal banko, bet irgi ateina žmogus išsimti kreditinės kortelės ir jiems sako, tam klientui neišduoti kreditų. Ir žmogus nesuvokė, kodėl. Tai pradėjo kažkaip tą vadybininkę tardyti, tai tiesiog praeita vadybininkė įrašė, kad su tuo žmogum tipo, nesudarinėti jokių sutarčių, nes tipo problematiškas žmogus. Tai netgi dabar va, ant tokio lygio yra, kad jeigu tu kažkada prieš 2-3 metus su bankininkais ten susipikai, apreikiai, apkeikiai, dar kažką, tai žinokit, kad ten yra CRM-ai, viskas yra protokoluojama, žinai, ir kitas naujas vadybininkas atės, jis apie tave visą, nu, žino informaciją iš praeito vadybininko. Ir nenustepkite, jeigu jūs negaunat kredito kartais, arba blogom sąlygom gaunat, todėl, kad visa informacija yra bankose, ne? Labai įdomu, labai įdomu. Tai aš tik tai pridursiu, jeigu norite daugiau bendrauti su šitais dviem ponais, tam yra galimybė prisijungti į sekančias bendruomenės. Mes ne ponai, tik tai gerai atrodom. Deividas rašo jau, kad noriu į Figma. Deividai, aš manau, kad mes paskatinsim tave ir kitus. Mes šiandien turime pasiūlymą, trumpai apie jį. Tai visi, kas prisijungs šiandien iki vidurnakčio prie Alliance bendruomenės gaus dovanų mokymus, kurie padės dar geriau suprasti finansus. Ir visi, kas teis į Figma, pas Marių konsultaciją, taip pat padovanos Marius renginio apie finansus, finansų savaitgalis, vadinasi, vaizdo įrašą. Tai pasiūlymas galioja iki šiandien vidurnakčio arba pirmiems 10 žmonių. Tai paskubėkit, nieko nelaukit, rašykit į komentarus noriu ir susisieksim. Taip pat komentaruose nematau klausimų. Negi visi taip gerai gyvenat, visiems viskas aišku. Visi bijo paklausti. Nieko nenorit paklausti, sužinotai. Aš noriu tada Marijos paklausti. Yra tokia, tu, jo, Astijau, tu ten savo darbą dirbti, žinai, ten nuorodą galai mes, kur į Figma arba į Alliance'ą, kad galėtų ar įsigyti, prisijungti. Mario, kaip manai, tarkim, jo, aš ne tokia įdomi istorija, jinai tokia, turbūt daugiau emociškai negu apskaičiuoti, bet įdomu iš tavo pusės, ne, kad būtų logiškai. Čia reali istorija, ne, tai, reiškia, žmonės įsikrausė į sodo, nu, žinoma, sodo namelis, jie atsirimantavo ir gyvena, bet buvo taip, kad tualetas laukia.
Medinis. Ir žmonės, žinai, nu, metuose, sakykime, nu, ir atvažiuoja ten mano draugas, ten ar kažką aplankyti ir taip toliau, nu, kažkai svečiuosi, sako, taip kaip tualetas, nu, ir sako, kur tualetas, sako, laukia, ta prasme, sako, nu, medinis. Sako, kodėl? Nu, sako, dabar taupom pinigus ir, sako, paskui prijungsim priestatą ir padarysim. Jis sako, palaukite, kodėl, sako, tai geriau pasiimkit kreditą, sako, ir pasidarysit, sako, po mėnesį, sako, oi, nemėgstam kreditų, sako, bet pagalvokit, sako, 3 metus jūsgi dabar vaikščiosit lauke, per šaltį ten, odai kandai vieną vietą, ne, o galit vaikščioti po mėnesio ir taip pat mokėti. Kaip manai, Mario, čia yra, vat, kaip manai, kaip tavo nuomonė? Aš labiau prisirišiu prie emocijų, kad jeigu, žinai, kartais, aš nežinau, žinokis, tikrai ir aš turėjau tų kreditų, žinai, ir tikrai jutau tokį, žinai, kažkoks yra, žinai, kažkas emociškai atsiranda pa žmogų. Ir tikrai, kai pas mane daug žmonių ateina, jie, kai pasirašo kreditų, kažkas pasikeičia viduje žmogaus. Negaliu paaiškinti, žinai. Toks yra, žinai, nu mes įvadinam kartais, žinai, tą kredito sutartį kaip sutartį su velniu. Tai yra, tu parduodi savo ramybę. Tikrai taip yra, žinokis, nes kai žmogus turi kreditą, pasikeičia visas mąstymas. Jis pradeda visko bijotis, pradeda avariją padaryti, ypatingai jeigu vaikų turis, pradeda bijot darbą prarasti, pradeda bijot susirti. Paniškai pažiūrėkit, kaip žmonės bijo kartais to COVID-u susirti, nesupranta didelės pasekmės. Tai kartais, žinai, netgi kartais žmonės padaro tokias kvailas klaidas, kai būna senelius arba tėvus įtraukia į laiduotojus, ne? Ir tikrai būna ten tarp tų vaikų, žinai, skirybos, dar kažką, ir žinai, tada bankas puola laiduotojus, ir tikrai tada ten tėvai, žinai, greičiau pražilsta, greičiau turbūt ten tų, žinai, ir ligų. Nu, tiesiog reikia suvokti, kad kreditas man, žinai, kokia yra labai gera knyga. Pokalbis su velniu, ne, man atrodo, jeigu teko girdėti, skaityti, Napoleono Hilo. Tai tikrai visi paskaitykit, tik, tiesiog ten labai gražiai paaiškina apie tą, nu, ten tos dvasinius dalykus, ten tos lastelės, žinai, ten pliusai, minusai, ten kaip baterijka, žinai, pliusas, minusas, ir ką tu ten labiau, kaip sako, kaip apie tos vilkus maitini, žinai, ar tą baltą, ar tą gerą, ar blogą, tas su tavimi, žinai, labiau draugauja. Tai neatsakysiu tokį klausimą, žinai, aš tikrai stengiuosi žmonėm, jeigu žmonės turi planą, kad per 3 mėnesius jie susitaupys pinigų ir pasistatys, labai viskas gerai. Jie turi kažkokį planą ir mato tą viziją, ne? Tai ne 3 metus reikia, žinai, ne 3 žiemas ten reikia šalti užpakalę, ne? Ar ten odu, žinai, odu skaičiuoti sukandimus. Bet yra tokių žmonių ir dabar daug. Ačiū Dievui, žinai, Lietuvos bankas susitvarkė su greitaisiais kreditais, taip spjaudo, ne, kur žmogus pasindavo 200 eurų kredito, o čiut, nežinai, kartais reikėdavo gražinti 400 arba 600 eurų. Nu, visiško tokio absurdu buvo. Tai dabar jau susitvarkė, dabar jau ten tokios palūkanas, kur jau maksi gali būti, žinai, ten kokie 36%, ne, jau ten, bet ir tai yra labai daug, ne. Tai va šitoje vietoje, žinoktės, jeigu galima neimti kredito, žinoma, neimkit kredito. Aš suprantu, vat, ką tu, Eugenijau, ir pasakei, tai taip ir bankai dirba, ne, kam tu čia gyveni pas uošvinę, ne, ateik pas mus ir pasimk kreditą. Ir pasimsi, žinai, 20-30 metų, žinai, ir bankoje uždirbsi pinigų. Tai va šitoje vietoje, žinoma, matote, čia ir yra kažkas nenormalaus yra, vat, kai atėjo tas kapitalizmas, atkreipkit dėmesio, vat, su žmonėm bendrauji, nu gali investuojam, vat, 10 eurų, dabar tikrai yra, kur galima ten paskolintos pinigus 10 eurų ir uždirbti 10%, be problemų. Ar 50, bet žmonės sako, neturiu pinigų, bet kai paskui mes pradedam analizuotis, žiūrim, šaldytuvas paimtas leasingu, mašina leasingu, naujas televizorius leasingu, jisai ten moka po 200-250 eurų už leasingus, tai jisai kažkaip randa tų pinigų, žinai, 200 susimokėti leasingam, bet iki tos dienos, kol jisai neturėjo tų leasingų, kažkaip atsidėti po 200 metus laiko, jisai kažkaip negalėjo. Bet čia aš vėl einu prie to, kad, nu, aš visada sakau, kad patys geriausi marketingistai dirba bankuose ir prekybos centruose, dėl to žmonės net nesuvokia, kodėl ten, kaip, nu, esat girdėję, ne, atvažiavo žmogus batono nusipirti, išvažiuoja su pilnu krepšiu, ne, jis net nesuvokia, kodėl jis tiek prisipirko ir dar, žinai, per akcijas, ne, visokių akcijų prisirinko. Bankuose tai taip pat, žiūrėk, žmonė, nori atostogų, nuimk kredito kortelę su 16% palūkanom ir važiuok, kur nori, ne, už 2000, bet kad paskui tu ten 5 metus negalėsi niekur išvažiuoti, ne, o gal kartais geriau metus pakentėti, atsidėti tos pinigus ir kažkaip taip. Tiesiog reikia suvokti, kad tikrai čia ir aš ir Evgenijus turbūt visi esam pra tą praėję, kad šiandien diena yra gera, mesgi aš irgi nežinau kaip Evgenijus, turėjau aš tas geriausias ir BMW ir Mercedes'us, viską aš turėjau, žinai. Bet tu suvoki, kad tas kelias niekur neveda, tai yra tiesiog dobės kasimas. Ir šitoje vietoje tu vis tiek ateini prie to, kad reikia pradėti iš 1 euro, pradėti uždirbinėti 30 eurų. Ir vat kaip pavyzdį žmonėms sakau, kad
kai jūs, kuom yra, vat irgi, čia labai geras toks palyginimas, kai jūs skolinatės vieną eurą, reikės dar vieną eurą gražinti. Bet kai tu investuoji vieną eurą, tai vat po tų 30 metų, vat kaip žmonės pasirašinėja kredito sutartį, suvokit, vieną eurą, jeigu jūs investuojat ir gaunat apie 8% investicinę gražą, jūs atsiima 10 eurų. Tai vat šiandien investavę vieną eurą, jūs turit pasiimti 10. Žinoma, 5 eurai nuvertės, tai liks kokie 5, ne, po kokių ten 20-30 metų. Tie pinigai nuvertėja, bet investavimas ir yra visas tas mokslas, kad tie pinigai nenuvertėtų, kad tu uždirbtum, kad ten tos sudėtinės palūkanos dirbtų viską, tai va šitoj vietoj pagalvokite, ne, ar kartais kavos podelį geriau neišgersiu ir investuosiu tą vieną eurą, bet pasimsiu 10. Tai va čia tas, mes esam, man kažkas gerą palyginimą sako, kodėl lietuviai yra krepšininkai, o ne futbolistai, ne? Aš nežinau, kodėl mes, bet mes dar turim tą rusišką mentalitetą taip, kad geriau šiandien gyvent ir mums pat, mes negalim laukti, kol įspirsta įvartį, ne? Mes geriau žiūrim, kaip, žinai, ar pasieks krepšininkai 100 ten, žinai, taškų ar nepasieks, bet mums reikia to, žinai, greičio kažkaip tais. Ir galbūt, aš nežinau, galbūt mes, mūsų mentalitetas yra toksai, kad šiandien greitai vat reikia paimti, o pavyzdžiui, jeigu žiūrėsim Prancūziją, ten, sakykime, Vokietiją, va tokia šalis, tai jie kantrus, jie laukia kem 5 minutės, ar įmuš, ar neįmuš tą vieną įvartį. Ir jeigu ten per visas varžybas 2 valandas, kurios užtrunka tas įvartis, nu kažkaip tas laukimas, ane? Tai vat ir jeigu paimsim vokiečius, kurie tikrai moka taupyti, tai jie supranta, kad tas vienas euras šiandien, dar vienas euras. Pabandykit su vaikais tokią, vat aš irgi jau daugiau turbūt negu 15 metų darom tokią visada taisyklę, kad grįžti iš namų, vat, jeigu ten atsiskaitinėja daugiau grinais pinigais, tai visada tos metalinius po vieną, po 2 eurus metat į taupyklę. Ir neskaičiuoja, tiesiog metat, o prieš kalėdas galit pasižiūrėti, kiek sukaupi. Ir va čia jums kalėdinis biudžetas. Ir net nepajauti, kaip tu susikaupi tą kalėdinį biudžetą. Tai va tie pinigai taip, tikrai, jie taip, sakykim, jie taip dauginasi, pavadinkim, ne? Tu net nepajauti, kai tu, kad ir po 1 eurą į dieną atsidėk, jau žiūrėk, galia metų turėsi 360. O tą 1 eurą tikrai nesunku yra atsidėti. Bet taip ir su išlaidom yra. Na, eini parduotuvė 1 eurą, atrodo 2 eurus be reikalo išleidai, bet jau žiūrėk, jau 60, jau 30 eurų jau per mėnesį prarandi, o per metus jau skaiti kokie 700, pavyzdžiui, 20 eurų. Jau galbūt kelionė kažkokia išeina, ne, už tos pinigus. Tai viskas po truputį, netgi nuo kortelių, pažiūrėkite, atrodo, tas mokestėlis nedidelis yra. Euras, 2 eurai, ne? Bet kai paskaičiuoja, kiek per 10 metų sumoki, tai jau gaunasi ta didelė suma. Tai va, viskas ten po truputį. Reikia skaičiuoti, reikia skaičiuoti, kaip ten sako, pinigai mėgsta, kad jos skaičiuotų, tai... Taip, netgi sakau ir su automobiliais, žinai, yra, kad kai skaičiuoja vien degalų, kiek sudegina vienas ar kitas, sakau, kai viską apsiskaičiuoji, tada racionaliai gali priimti sprendimą kažkokį, žinai, protingą. Ar geriau BMW pirkti, ar kažkokią kitą mašiną, bet tu matai, kad sutaupysi gal, žinai, daugiau pinigų. Arba iš geriau automobilio nereikia. Jevgenijau, ačiū, Mariu. Jevgenijau, Marius apie bankus, tos kreditus papasakojo, kad žmogus tada pasirašo sutartį su velniu. Kas yra tas velnės? Kas tam žmogui atsitinka? Ar galima to išvengti kažkaip? Gal yra kažkokie, nežinau, bet kaip kalbėjai apie... Yra tą, geras pokštis, žinokis, kreditas yra dievo reikalas, ane? Bet palūkonas yra velnio. Tai va čia šitoj vietoj, žinai, ir gaunasi. Jo, bet aš tikiu, kad mūsų žiūri daug žmonių, kurie jau turi tos kreditus ir jie su to velniu turi problemų ir gal kažkas nori imti kreditą ir bijo, nes susidės su to velniu. Ar galima to kažkaip išvengti? Marius pasakė, kad galima, jeigu... teisingai viską susidėlioji, planuoji. Jo, jeigu pradžiai išmoksi uždirbti iš pinigų pinigus, nes mes, pavyzdžiui, su išmintingai žmonėm, kurie tikrai ateina laiku, tai mes tikrai per kokius 5 metus pasiekėm, pavyzdžiui, pasyvių pinigų srautą ten 5 ar 700 eurų, ir jau jie, kai po 5 metų ima kreditą, jiems už tą kreditą nebereikia mokėti. Jie tiesiog iš dividendo, kas iš nusipirko mažus tos butukus, žinai, nuomuoja, jie uždirba tas pasyves pajamas. Tai vat, kai mes imam kreditą, jie yra skirstomi į gerus ir blogus kreditus. Tai vat, blogi kreditai, tai turbūt 99% žmonių turi, kurie pasiema kreditus ir privalo eiti darbą, kad, žinai, susimokėtų kitą mėnesį įmokas. Geri kreditai yra tada, kai tau už juos nereikia mokėti. Nors tai labai stebuklingai, ne, skamba, kad už juos nereikia mokėti. Dar didesnis lygis, kai tu nusiperki, sakykim, čia kaip pavyzdys, bet ne visada rekomenduojama pirkti nekilnojamą turtą, bet kaip pavyzdys, ne, čia paprasčiausias. Žmogus pasiima 50 tūkstančių kreditą,
bankui moka, pavyzdžiui, kokius ten 250 ir dar jam lieka kokie 200 eurų ar 150. Jis turi kreditą, bet jam tas nuomininkas apmoka tą, sakykim, kreditą ir dar jam lieka pinigų. Nu tai va čia toks, žinai, va, ką ir sakė, nu čia kur va, buvo pokalbis, kad taip dabar galbūt yra labai vilioja tie kreditai, žinai, kad jų čia prisijimti, prisipirti nekilnojamo turto, išnuomoti, nu bet visada, žinai, taip nebūna, žinai, kažkada būna, užtenka, sakau, tų 3 mėnesių tokių blogų, kad tave, žinai, bankas paimtų už pakarpos ir sakytų viskas, dabar čia mūsų turtas. Taip, nu su nekilnojamo istorijos, dabar Kinijoje, ne, didžiausias statytojas, bankrutoja, nu, jau ten jau labai sunku, labai didžiausias pasaulyje statytojas, susiduokit, ir dabar Kinijos valstybė nepalaikys, kaip buvo su Lehman Brothers Amerikoje, nepalaikys, tai yra nepaspausdins pinigų jiem. Gali būti jau pradžia krizės. Iš tikrųjų, tai yra realu, ne, ir, nu, taip, jau mes turim tokią istoriją. Todėl su tais, tai aš tai šiaip laikausiu tokios dalykas, kad jeigu imti kreditą tik verslui, nes verslas yra visiškai kitokia rizika, ten yra kitaip skaičiuojama, ir aš laikos, jeigu imt, ok, biznių. Aš nekalbu, būtinai ten startuolis kažkoks neten, bet iš esmės verslo ok, bet sau, ta prasme. Ir čia yra irgi psichologinė vatastijos, kai paklausiu, kodėl. Na, kreditas tai yra skubėjimas išreikštas pinigais. Tai žmogus nori gauti to, tai ko dar net, nu, negali gauti, nepriklauso jam, nepasikė jisai, o nori jau turėti. Ir čia aišku, nu, jau čia aišku, sociumo visuomenės ne, ta įtaka, kad nu, reiškia, ten madingas, populiarus, graži mašina, jo, ten dar kažkas, gyveni centre, dar, nu, kelionės ten, reikia Instagramą įdėti, kad buvai Maldyvose, kad paskui mokėsi 3 metus kreditą ir važiuosi į pasmačiutį į kaimą, tik tai, čia nesvarbu, svarbu Instagramas gražus. Tai čia jau psichologinė dalykai iš tikrųjų. Bet jeigu žiūrėti, aišku, irgi reikia spręsti, nes kitaip nebus nieko. Pradžiai susitvarkai galvą, tada finansams. Nebūna atvirkščiai, kad susitvarkia finansai, tada aš apratingėjau. Tai kitaip nebūna. Seka vis tiek yra, kad tu pradžiai supranti kaip, o po to tvarkaisi. Atvirkštinės tvarkos nebūna. Keiti mąstymą, keičiasi veiksmai ir keičiasi rezultatas. Todėl jeigu rezultatas pas jūs daug kreditų, nėra pajamų, nelieka pinigų po to, kaip išsimokat, reiškia keisti veiksmus, kad tokiais veiksmus reikia keisti mąstymą. Tai va. Astė, ar atsakiau klausimą? Manau, atsakėjai, aš tokį dar norėjau praplėsti, kad kodėl ne visi žmonės tiesiog yra finansiškai raštingi ir to užsiema ir tobulėja, bet manau, kad va, tą, ką pasakėjai, taip ir yra, kad reikia ir trūksta tiesiog žinių žmonėm. Ir tokių, kurie tai padarė, nepamirškim. Mes kaip pavyzdžiai išmokinamas. Bet aš čia pataisysiu, žinokite, tikrai kaip niekada, ne, tikrai yra žinių, nu, yra YouTube'ai, ne, nu, tikrai daug, va, ir mes tikrai atvirai dalinamės, nieko neslėpiam per tos webinarus, pasakojam, kaip yra, kas, bet žmonės, žinokite, nežiūri. Nu, yra kitas dalykas, kartais kitiem atrodo, kad aš baigiau aukštą, aš esu labai protingas ir daugiau nieko nebereikia mokintis. Tai va šitoj vietoj, žinokite, aš manau, kad ir knygų, ir video visokių seminarų, nu tikrai dabar visko yra. Gal sunku žmogui atsirinkti, bet šitoj vietoj, nu, man atrodo, kad žmonės, Mario, nenori, gerai, žmonės nenori mokintis. O, Mario, o pavyzdžių, nes tai žinai, vis tiek psichiškai mesgi darom tą, ką daro aplinkiniai. Pavyzdžių, ar yra daug žmonių, kiek procentaliai, nežinau, Lietuvoj, vidutinio amžio žmonių, vidutinio, ne, yra finansiškai, nu, nestabilus, bet turime, kad susikūrė savo finansinius srautus. Aš tai laikausi laisvę, kada nu, reikia kur finansinius srautus, ar tai verslai, ar tai investicijos, nu, srautas, o ne statika. Kaip manai, kiek procentų? Aš manau, žinokis, tik 2-3 procentai yra, jeigu taip žiūrėjau. Nu, aišku, mokintis. Nes mes, pavyzdžiui, taip ir skaičiuojam irgi, pavyzdžiui, jeigu mes, kaip pavyzdys, nu, viskas gerai, vat irgi Vilniuje vėl kitokie žmonės. Pavyzdžiui, mes esame iš Klaipėdos, dar tada turbūt per aną krizę buvom. Tai tikrai, ten žmonės jau eina konsultuotis tik tada, kai jau yra blogai, kai gauna, žinai, iš banko arba iš antstolio laišką. Va ten toks, nu, nenori žeisti toks, nu, jeigu galiu tai pasakyti, tas rusiškas mentalitetas, ane, yra gerai, kol gerai, bet kai yra blogai, jis ten gali tėvo motiną, žinai, ten prisiskolinti pinigų, bet, žinai, sumokės tau tų pinigų, tik spręs jo problemas, ane, bet, žinoma, tai yra žiauriai sunkus darbas ir mes ten atsisakėm daug tokių dalykų. Bet, pavyzdžiui, vat Vilniuje man patiko, čia kažkas yra tokio kitokio, čia suvažiuoja daug žmonių iš tų miestelių, miestų, ir jie tikrai truputį jau turi kitokį mąstymą, ir jie tikrai, imdami kreditus, klausia,
konsultuojasi, nesakau, kad visi, bet palyginus, kiek bankuose tų kreditų yra, bet tikrai jausdavom, žinai, kad čia yra, yra srauta žmonių, ypač ta jaunoji karta, va dabar kokie 5 metai atgal, tai jau jie tos dalykus jau geriau supranta ir tikrai gal universitetuose su jiems biškai kažkaip duoda tų užduočių, daugiau to finansinio kažkokio tokio mąstymo, raštingumo, bet yra, žinai, bet pavyzdžiui, miesteliuose tai žmonės nesuvokia, už ką čia mokėti 100 eurų už konsultaciją, čia kažkokia nesąmonė, eiti čia kažkur narystės mokėti, va, į Aliansium 200, už ką, žinai. Geriau jie, žinai, kažkaip su draugais, kažkur tai, žinai, pirtelę tos pinigus, ane. Viskas tvarko, čia nieko nepadarysi, visi žmonės renkasi savo kelią, žinai, viskas gerai čia. Tiesiog, kaip sakau, mes esam tiem žmonėms, kurie mūsų ieško, žinai, o ne mes ieškom, taip, žinai, viskas. Taip. Tie, kurie ieško, va, prašau, mes turim visas komandas, dirbam jau, sakau, nuo 2009 metų ir tikrai esam, tikrai, kas liečia kreditus, tikrai patys geriausi, žinai, ir tikrai daug žinom ir esam Lietuvos banko tarybose ir su bankininkais kalbam. Jeigu turit problemų, mes irgi asociaciją sukūrėm, kad nereikėtų jums samdyti advokatų brangiau. Pirma, sakot mums, kokios problemos, ar bankas jūs skriaudžia, tai mes pasižiūrim, gal tikrai jūs neteisus, bet pasakom, kaip toliau kalbėtis, kaip derėti, žinai, su banku, kad neįsivelti į karus, nes su bankais kariauti tai yra labai dideli pinigai ir tikrai ne kiekvienas gali, žinai. Taip, turėjau šią situaciją Didžiojo Britanijoje, tai sako, siūskit laišką, sako, kokį laišką, tai siunčiam, sako, ne, popierinį, kur, į Velsą. O taip pat, ir kaip tu su jais, o advokatą, nu, samdyt Londone nenorit? Taip, taip. Tai yra, turėjau. Taip, mes su daug bankų irgi bilinėjomės, tai bet ne mes, o nariai, tai yra irgi mūsų dar viena, žinai, yra asociacijos vertybė, kad mes subūrėm žmonių grupę, kuriems tikrai yra pigiau, žinai, ten 50 ar 20 žmonių samdyti vieną advokatų kontorą, kur tau vienam, žinai, ten. Tai čia visiškai absurdas. Tai va čia yra galbūt mūsų vienybės jėga, kad mes išanalizuojam problemą, įsikomunikuojam su Lietuvos banku, jeigu sakom, nebėra kito kelio, nebesusitarėm su banku, tai einam. Bet šiaip galiu pagirti ir Lietuvos banką, kad tikrai dar turėjom daug tokių problemų prieš gerus, ten, sakykim, kokius 8 metus, 7, kai visiškai buvo tie vadinami laukiniai vakarai, kai ten bankai dėl vieno mėnesio nesumokėjimo jau nutraukdavo sutartis. Tai dabar tikrai yra labai apsitvarkę ir tos Europos Sąjungos direktyvos ir bankai jau truputį biški jau tikrai yra tas skandinaviškas mentalitetas, žinai, jau tikrai nepuola nutraukinėti sutarčių. Bet čia labai sakau, kartai žmonėms svarbu paskaityti sutartis, ko jie nemėgsta daryti. Ir paskui akivaizdžiai nusižengia sutarčiai, pavyzdžiui, išnuomoja turtą. Arba ten nedabaigia remonto. Tai va tokiu atveju, žinai, daug yra. Ir va šitoj vietoj atrodo paprasti dalykai, bet va netgi buvo va dabar kažkodėl dabar išplito tokia problema, ypač per atostogas. Žmonės jau nusiperka nekilnojamą turtą, viską pardavėjas turi ateiti uždaryti sandorį. Tai yra tokį pakvitavimą pas notarą pasirašyti. Ir neateina iš tos laimės, kad gavo pinigų. Ir tada bankas jau siunčia tau, kaip kredito gavėjus, sako, žiūrėk, tu neuždarėjai sandorio. Jeigu tu ten, tipo, nesutvarkysi pakvitavimą, mes tau pakelsim 1% banko maržą, įsivaizduoju. Tai kas yra nuo 100 tūkstančių, tai yra 20 tūkstančių gali pakilti tavo kredito kainą, bet tas 1%. Ir, nu, tikrai, čia kažkodėl, žinokės, tokių dalykų nebuvo, bet dabar žiūriu, paskutiniu metu, tai va šitoj vietoj, žinai, sakom žmonėm, kad kai palieka rankpinigius tiems pardavėjams, tai geriau kažkaip, nežinau, susitarkit, kad tos pinigus kažkokius galbūt gale dar kažkokią dalį sumokėsit, kai jie tikrai pasirašys pakvitavimą, nes jeigu jie nepasirašo, tada pačiam reikia eiti ten kažkaip per teismus tvirtinti tą pakvitavimą, kad tikrai yra atsiskaityti. Nu, va tokios smulkmenos atrodo, bet labai sugadina nuotaiką, žinai, žmonėm. O Mario, geriau, kas su nuoma? Jeigu sutartį yra, kad negali pernuomoti arba gauti pajamų iš nuomos? Taip, tu negali nuomoti ir jeigu, pavyzdžiui, nuomininkai pridaro kartai žalos ir žmonės ko nepadaro, jie išnuomoja ir gyvena ramiai pasiima tos nuomos pinigus, ypatingai tie emigrantai, kurie išvažiavo. O draudime yra parašyta, kad draudimas galioja tau, o ne nuomininkam. Ir gaunasi, žinai, vyksta draudiminis įvykis. Tada, žinai, gaunasi ant to akto, pasirašo ten nuomininkas, ane, kad dėl jo kalties kažkas įvyko. Tada bankai gauna dokumentus, žiūri, kažkoks ten Jevgenijus pasirašė, o gyvena Astijus. Ir bankai, žinai, sako, come on, žinai, o ką ten daro Jevgenijus, ane? Ir vien dėl to gali bankas galbūt ten įspėti pirmą kartą, gali ten pakelti 1% banko maržą arba nutraukti sutartį, bet bankai tą atsakomybę žmonėm permeta todėl, kad be raštiško sutikimo vienu žodžiu negalima namuoti, ne to nekilnojamo turto. Tai jeigu tvarkingai laiku moki, tikrai nėra problemų, bankai duoda leidimą, jeigu ten laikinai ten kažkokios problemos yra nuomoti, bet yra tokie atvejai buvę, kai
nu, tiesiog jauna šeima, pavyzdžiui, jau gimė du vaikai ir jie neturi kur išvažiuoti. Jie ir nemoka, žinai, nuomos, nes neturi pinigų, nei komunalinių. Ir gaunasi, žinai, prasideda vilti skola, ten žmogus aiškina bankui, kad įleido nuomininkus ir žmogus net nesuvokia, kad, žinai, čia jisai kaltas, kad įleido nuomininkus. Jisai tikinėja banką, kad čia ne jisai kaltas, o nuomininkai, o bankai sako, žiūrėk, skaityk sutartį, ane? Kad nuomininkai visai ne banko problema ir jeigu taip tu padarei, tu nusižengiai sutarčiai ir bankas gali drąsiai nutraukti sutartį. Taip, logično. Tai teisininkas va, buvo irgi vienam buvom susitikime, pasikvietę teisininką, kad čia yra labai svarbus punktas. Čia yra netgi baudžiamoji atsakomybė. Tai yra, tu perdodi banko turtą kažkam kitam, trečiam asmenį. Tipo, kaip tu gali perdoti banko turtą kitam asmenį be banko sutikimų? Ir žmonės to nelabai, žinai, sureikšmina. Tai va, šitoje vietoje, žinai, gali būti niuansų. O su remontu, neužbaigė remontą, paminėjai kažkaip, nes čia aktualu visiems dabar. Nu, taip, dabar, kad su įrengimu irgi, va, kiti žmonės įsivaizduoja, va, nusipirksiu nekilnojamą turtą, už savo pinigus suremontuosiu. Nu ne, jeigu tu perki 85% naują butą, ten 85% įrengimas, tau bankas įsutartį įrašo, kad tu privalai 100% jį įrengti. Ten po pusės metų, nu maksimum per metus. Ir kas įvyksta? Žmonės, to nežinodami, nesureikšmindami, jeigu, žinoma, išeina pokalbį su vadybininkė, tai, žinoma, vadybininkė perspėja. Bet kartais tikrai žmonės metai du, nu, žinai, jie neskuba tą būtą įrenginėti, bet šitoj vietoj yra visose sutartyse, ne vienoje netgi banko sutartį rašyna ne vieno, 1,5% gali pakelti banko maržą, jeigu tu laiku nepriduosi 100%. Tai va dėl to, kai imat kreditus, nebijokit pasimti pirkimui ir dar įrengimui ten 20-30 kiek ten tūkstančių, nes jeigu viskas gerai pagal jūsų planą jūs įrengsit laiku, jūs tų pinigų galit neimti, nuo to jums nieko mokėti nereikės. Bet vat jeigu jūs jų nepasimsit pinigų, tai jau tada gali būti bėdos. Ir bankas gali tiesiog neduoti paskui tų pinigų. O dažnas, žinai, jauni žmonės, kurie ima kreditą, irgi būna problema, jei iš anksto rezervuoja tas naujas statybas. Irgi čia vienas irgi visai nesenai skambina, sako, man bankas sakė, duos kredito, dabar nebeduos. Sakau, kas atsitiko? Nu va, čia gimė vaikas, žinai, visi džiaugias to vaiku, bet kad jau bankas skaičiuoja mamos pajamas 40%, šeimos jau išlaidas nebe 1000, o ten koks 1200 atsiradus vaikui, įvyksta tos vadinamos žirklės pajamų išlaidų, bankas sako, ne, viskas, mes tau negalim duoti kredito, ir žmogus nesuvokia, kodėl, žinai. Tai vat, nu, čia vėl, žinai, tas yra, kai žmonės emociškai galvoja, va, čia aš gerai uždirbu, va, žinai, jau esu direktorius, gaunu 1,5 tūkstančio, jau galiu imti kreditą, ne? Nu, ne, vat, reikia viską daryti pradžiai, žinai, pasitarti, žinai. Tai va, šitoj vietoj ir būna tokios problemos, ir tos problemos yra 10 tūkstančių, 20 tūkstančių kainuoja. Tik dėl to, kad žmogus laiku nepasiklausė, žinai. Nieko nepadarysi. Tai čia, žinai, kartais būna, nu, turbūt tos klaidos lemta, žinai, kad žmogus praeitų pro jas. Aš nežinau, kaip čia paaiškinti dvasiniam kelyje, ne? Kad... Ne. Čia, kai nori žmogus praeiti, čia yra pasidvasinė problema. Jeigu jis nori problemų, klaidų, ten aš savo tik patirtimį viską patirsiu, sako, tu jokaujus, o dabar koją sulaužit, ranką sulaužit, galbūt už... Tai Astijau, tu mūsų kontroliuok, nežinok, mes išsiplipėsim 3 valandų, davai mūsų rėmose laikyk. Gerai? Labai įdomu, aš tikiu, kad ir žiūrovų labai įdomu, už tai stengiuosi nepertraukinėti jūsų. Tai aš truputėlį bendru turime jau klausimų komentaruose, tai pereisim tada prie klausimų, jau beveik valanda laiko, tai kaip tik klausimai, aš dar dėl bendros informacijos, kad apačioje matote pasiūlymą, tai tam pasiūlymui tiesiog... Prie narystės ateikit su kodu Finansai 20, prie Marijos konsultacijos ir FIKVA narystės su kodu Aliancium. Tu įdėk nuorodas, kur jie gali nueiti, įsigyti ar ką čia užsiregistruoti? Taip, aš pakartosiu nuorodas, tai tiesiog prašom ateiti su tais kodais, kad viskas galiotų, ką prižadėjom ir kaip sakiau, iki vidurnakčio arba pirmiems 10 žmonių. Aha, tai dabar klausimas buvo toksai. Irmantas sako, kad susidaro toks įspūdis, kad šiuo metu Lietuvoje viską perka. Nekilnojamas turtas pernai pašoko į viršų 15%. Kas vyksta? Kokia čia masinė psichozė, kad viskas tik brangs, nuperka viską net nelikvidžius objektus tikriausiai. Ar šiandien tiesiog pakanka neiti su tamine?
keistai atrodo toks brangimas ir paskolos gyvenimas į ateitį. Kaip mastote jūs? Kas čia dabar vyksta su psichologija, su žmonėmis? Jie galvoja, lyg rytojaus jau nebus rytoj. Kodėl taip darosi? Ne, yra masė pinigų, žinokite, yra masė pinigų spausdinama, yra didelės infliacijos, yra nuslėptos infliacijos. Jeigu truputį lyginam, žinai, kaip pavyzdys, kur visada lyginam su auksu, tai jeigu dar prieš 20 metų tu galėjai vieną unciją už 300 eurų nusipirkti, šiandien jinai kainuoja ten 1600-1700. Tai nekilnojamas turtas irgi prieš 20 metų tu galėjai paprastą butuką vieno kambario ten už 10 tūkstančių, žinai, nusipirkti, ne, ten tų dolerių ar eurų. Šiandien jisai kainuoja 50-60 tūkstančių, ne? Tai čia natūrali infliacija yra. Nu, ne, jinai jau iš tikrųjų nuo 2000 metų nebe natūrali, nes valstybės yra visos prasiskolinusios, yra labai didelės skolos, Lietuvoje tai iš viso jau girdėjot. Aš net irgi, kaip tyliai padarė, gal matėt pas mus, o galit pasižiūrėti, pasidalinom iš vienos auditorių kompanijos, pasirodo, kad dabar, kai gausim dovanų iš tėvų, jau apmokestinamus. Įsivaizduojat, bet taip tyliai, nieks nieko nežinom, jau mes atrodo dirbom tą darbą, bum, tikrintą žinutę, kad man atrodo iki 150 tūkstančių ar ne 5%, virš 150 tūkstančių dar. Tai aš ką noriu pasakyti, ir tas automobilio mokestis, ir ten tas, toj bus ir nekilnojamo turto mokestis, ten žinai visiems, tik todėl, kad valstybė skolinas. Bijau sumeluoti, bet 17 metais tikrai ten dar gal buvo tik 17 milijardų, žinai, skola, dabar jau jinai yra, toj eina prie 24, iki 26, man atrodo, turim turėti jau čiutne 29 milijardus. Nu, tai yra žiauriai dideli pinigai, tai šiandien kiekvienas Lietuvos gyventojas, jeigu dar kažkada čia buvau skaičiavęs, buvo apie 5 tūkstančiai su kažkiek, tai šiandien jau yra 8 tūkstančiai su pusė, jau kiekvienas turim skolą. Tai kaip tos valstybės, nu, tai jos ir paims per mokesčius. Taip. Taip, o dėl to nekilnojimo turto kilimo, tai vat kaip ir čia tas ir COVID-as kažkaip, žinai, čia mes galim, žinai, biški sąmokslo teorijų prisigalvoti, tai žinai, nu, visada vyksta kažkokie karai ar tokie dalykai ir vyksta va tokie finansų, žinai, tokie, nu, kažkokie va tokie, žinai, va dalykai. Vat kaip ir dabar va sakai, kažkas bankrutavo, medžiagos statybinės pabrango ir taip toliau, žinai. Tai čia, žinai, iš tikrųjų, kas čia vyksta, sužinosim po 10 metų, geriausiu atveju. Nu, tai... Jo, aš iš tikrųjų žiūriu taip, draugai. Reikia žiūrėti, nu, istoriją domėti, sakykime, ne? Labai padeda psichologiškai jausti stabiliai. Nesupranti, kad pakilimai, kritimai buvo, reiškia, bus. Jeigu dabar mes kylam, mes leisimės. Klausimas, ar jūs tam pakilime išjungsit gopšumą, kvailumą, ja, tą visą žinių trūkumą, kyla. Nu gerai, įsigijot kažkur, kyla, parsidavėt, užsidirbat. Gopšus prarasit. Nu, nu tiesiog paprasčiausia, tai mes dabar kylam, paskui vėl kažkas stabilizuosis, kažkas bankrutuos, vėl kažkaip pasikeis, vėl bus kokia nors ten 10 metų ramybės ir paskui vėl ta pati istorija. Nieko čia naujo pasaulė. Jo, jeigu istoriją sekti, tai daug visokių tų situacijų visko buvo, žinai. Tai čia tik tai mūsų karta, žinai, dabar kažką naujo turim išgyventi ir viskas, žinai. Taip, kitaip, nu kitaip, bet istorija kartojasi. Taip, taip. Ačiū, Kazimieras klausė. Planuoju sudaryti sutartį su velniu pavasario laikotarpyje. Pirkti namą su paskola. Ar nebus taip, jog netinkamas laikotarpis jūsų manimu? Reikia, žinai, čia kiekviena situacija labai individuali, nes reikia vertinti ir žmogaus gyvenimo, kaip čia įvardinti, ar stilių, ar amžių, žinai, kaip ten su vaikais yra. Mes kartais sakom, jeigu tikrai tą būstą perki gyvenimui, kurio tu tikrai ten 20 ar kiek metų, žinai, nepardavinėsi, tai yra viena situacija. Jeigu tu ten perki spekuliaciją, žinai, nupirkti, parduoti ar išnuomoti, jau vėl kita situacija, jau reikia viskas skaičiuotis. Nu ir žinoma, vėl tie tokie vadinami atsarginiai variantai. Nu gerai, perkam tą namą, viskas gerai šeimai, nu bet vat klausimas, jeigu kažkas, ne, maža ką, žinai, ten ar liga, ar su darbais, ar pajamų, dar kitas klausimas, kai nupirksim namą, kur mes visada klausim, žinai, žmonių, o kiek tau liks pinigų po to pirkimo? Tai viena iš tų ramybių, kur tu gali, žinai, kaip sakom, biški pataisyti tą sutartį, kad nebūtų velnio, tai reikia žiūrėti, kad visada tai išliktų 6 mėnesių, nu, išlaidų rezervas. Kad jisai visada gulėtų ramiai, kad tu žinai, kad jeigu ir prarasi darbą, kad pusę metų tikrai ramiai galėsi mokėti bankui ir šeimai, žinai, maisto nupirkti. Tai vat kartais reikia neišsileisti pinigų. Tai vat kartais žmonės perka tuos namus ar butus ir dar... Iš banko pasiskolina, paskui baldams trūksta pinigų, dar iš tėvų pasiskolina ir, žinai, gavosi gyvenime niekada nesiskolino,
net nežino, kas tas yra ir paskui, žinai, šestiem dvi, trys paskolos, ne, ir garbės, kaip vadinam, tos paskolos tėvam, broliam, seserim ir ar bankui, žinai, skoloj. Tai va šitoj vietoj, žinoma, reikia išanalizuoti situaciją ir viskas. Visada galima viską pirkti, viskas yra gerai, bet reikia ir tą vietą pasianalizuoti ir tikrųjų kokią situaciją, žinai, yra su jūsų finansais, kai jūs nupirksite tą namą. Kiek jisai pakenks jūsų vaikų mokslams arba žinai, jūsų ateičiai. Taip, viskas unikalu. Aš sutinku, visiškai sutinku, kad čia reikia žiūrėti. Taip, ar čia verslas, bandymas susidirti, ar čia savo. Kai savo, nu, iš tikrųjų, tu, pavyzdžiui, per kitį, nežinau, Vilniuje senamiesti būtą. Nu, tu sakai, ką gyvensiu, po to gal statysiu namą, po to gal paliksiu vaikam, kai mokinsis, ne, po to gal pensijai. Tai tau nesvarbu, kils kaina, iš esmės. Nu, iš esmės, tu kitaip žiūrėjau. Nu, kitaip žiūrėjau. Bet jeigu, jo, skirtingi dalykai, čia matai, kaip įklausimas. Kai namą žmonės perka, žinai, vieną, jeigu, vat, Kazimieras turi jau ten tris vaikus arba keturis, ne? Nu, tai užaugins, bus, kam tą namą, žinai, išmokės tą paskolą. Bet kai, žinai, būna, kad jie turi vieną vaiką, ir stato 200 kvadratinių metrų namą, va šitoj vietoj. Aš kaip sakau, kai tu statai namą ar perki iš savo pinigų, viskas ok, daryk kokias nori nesąmonės. Bet jeigu tu tai darai iš banko pinigų, reikia vis tiek skaičiuoti kaip versle. Pavyzdžiui, netgi, kad Evgenijus ar dar kažkas perka, žinai, 100 kvadratų vienam žmogui, ne? Tipo, va čia tavo darbo vieta, va tau 100 kvadratų, žinai, kabinetas. Va mes tau už tau mokėsim už tai nuomą. Ne, va čia ir yra, žinai, kad jeigu tiem žmonėms reikia ten vis tiek ten vienam žmogui apie 25, apie 30 kvadratų, tai reikia truputį žiūrėti pagal žmogų, nes už kiekvieną nereikalingą kvadratą tu mokėsi bankams palūkanas ir komunalininkams už komunalinius mokesčius. Aš prisimenu irgi tokią klaidą padariau irgi, mes dviese ten irgi nusipirkom ten 80 kvadratų būtų. Nu tai žinai, miegamasis virtuvė, va taip. Tai vienam kambarys sandėlys, kitam džiovyklą, žinai, ir va, nu kaip pavyzdys, paskui atsirado du vaikai, viskas ok, ir ten viskas gerai, išnaudojom tą plotą, bet kaip pavyzdys, tai, nu, irgi nebuvo labai racionalu, nes buvo tiesiog per didelis butas, per mažai žmonių ir tu vis tiek turi už tos kvadratus sumokėti. Jau nekalbu, žinai, vat, kai dabar yra tos kainos per didelės. Niekas nedraudžia šiandien pirkti 2 kambarių, po 3 metų 4 kambarių, tą parduot ar išnuomot, nu, vat galima viską susikurti visą sistemą. O ne iš karto pirkti namą anūkam, žinai, ne, kad čia anūkai atvažiuos. Nu, tai gal ir neatvažiuos, žinai. Jo, mūsų pasaulyje sunku numatyti, kas rytoj bus, o ne, o čia būna, kad aš jau čia ten, irgi ne toks niuansas. Nu, taip, taip. Aš pasakysiu, kam lengva yra. Žmonėms yra lengva, kai, pavyzdžiui, tiek moteris, tiek vyras turi tą, žinai, finansinį tokį, žinai, mąstymą, ir tokį į ateitį truputį pamąstymą ir jie, pavyzdžiui, būna jau turi du butukus. Nu, pavyzdžiui, po vieną butuką, nedidelį po vieną kambariuką. Ir kai jie, pavyzdžiui, susitokia, susikuria šeima, jau šeima turi du mažus nu, butukus. Ir jie jau tada galvoja jau apie didesnį, apie kotedžą ar apie namą. Va tokiem žmonėm yra lengviau, nes jie tos du mažus butukus arba ten parduoda, arba išnomuoja, bet jau jiems viskas, jau turi bent jau tą pagrindą. Praktiškai būna, sakau, va, tokių situacijų, kur tikrai žmonėms, va, tokiems yra lengviau, žinai, imti ten tą namą ar tą kotedžą, žinai, tą didelį kreditą, kai tu jau turi du mažus butukus, kurie tau uždirba pinigus. Arba būna, kad, va, persiduodam vieną, kitą nuomuojam ir jau, žinai, imam mažesnį kreditą, pavyzdžiui, ne? Bet vėl, va, mato, čia kiekviena situacija labai individuali, kaip pasielgti teisingai. Tai mes prisidarom ten 10-20 variantų, kur matom pjūvius, skaičius. Ir žiūrim, žinai, koks variantas žmogui priimtinesnis. Viskas. Ir žmogus eina į banką, jis neklausia bankininko nuomonės. Jis sako, darysiu taip, taip ir taip, nes jisai tam skiria laiko, jis žino, kaip jam geriau, o ne kaip bankui geriau. Viskas. O Mario, o nuo kokių pajamų, sakykime, beveik nereikia tokių rekomendacijų žmogui. Nu, supranti, ne, kad, pavyzdžiui, žmogus, nu, šeima, ten, pavyzdžiui, uždirba ten, žinai, 3, tai tikrai ne 3 milijonai, ne, o 3 tūkstančius, ne? Arba šeima uždirbo, pavyzdžiui, ten 10, arba 15. Kada nereikia tų rekomendacijų? Ne tai, kad jie išvaisto, bet suprantama, kad yra kita pinigų suma, ne, ir turi būti kitokie sprendimai. Kaip ką kalbė apie tos, vat, kas uždirbo 10? Nu, žinai, turi verslus, ar dar kažkur 10, 15. Na, tai, dažniausiai tie, kurie uždirba 10, jie jau supranta, dėl ko reikia konsultuotis, nes jie nenori bankui permokyti. Pavyzdžiui, mes visada žmonėms sakom, konsultuotis reikia ne kaip paimti kreditą, paimti gali bet kas su tais 3000 eurų, supranti? Bet reikia konsultuotis, o kaip padaryti, kad aš bankui nepermokėčiau ten daug palūkanų. Tai mes dažniausiai su žmonėm dirbam nuo antro galo, žiūrim, kokį mes norim kreditą, kokio reikia šeimai, po to kiek permokėsim bankui,
Ir tada jau dėliojam variantus, o ką padaryti, kad nereikėtų ten permokėti, žinai, tu paimsi 150 tūkstančių, tai tikrai minimum 100 reikės permokėti bankui. Gal mes galim tik 50 permokėti, ne, ir mes analizuojam. Yra tas variantas. O yra Mario tos variantas. Tai visada yra, žinai, tai vat sakau, čia daug tų variantų yra, kaip sumažinti bankui mokamas palūkanas. Tai čia sakau, aš tau sakau, po 5 metų tu gali susidėlioti, jeigu dirbi su savo finansais, jau gali susidėlioti, kad tau už tą paskolą nebereikės mokėti, tiesiog kiti sumokės. Ne? Tavo pinigai, žinai, uždirbs pinigus. Tai yra daug tų būdų, žinok, nes tik tai reikia jungti, žinai, mąstymą, kad taip galima padaryti. Ne taip, kad, žinai, kad ir labai paprastas būdas, ką žmonėms sakau, banko marža, ne, visi pasirašė tą su tą 2% ir galvoja, kad visam gyvenimui. Ne, taigi... Tas užsienį labai normalu yra, bet tu ateik į banką, jeigu jau dabar duoda ten su 1.8, gal pas jūs dabar yra, pavyzdžiui, banko marža 2-3 kokie. Šiandien bankai jau duoda su 1.8. Tai tau užtenka ateiti į banką ir paprašyti, kad prašau man, sumažinkit banko maržą 0.5%. Tai įsivaizduokit, 0.5% tai yra 10% nuo jūsų kredito likučio. Tai, pavyzdžiui, jeigu su kredito likutį 100 tūkstančių, tai vien jeigu susimažinsit, vat patys atėję paprašysit banko mažesnę banko maržą, jau sutaupo 10 tūkstančių eurų. Bet reikia ateiti ir paprašyti, suprantat? Bankas neskambins, nesaky, žinai, žiūrėk, čia pas mus jau nebetelpa pinigai, ateik kažką daryk, sumažinsim banko maržą ir kad tu sutaupytum. Tu nebus taip. Ne, jau aš galvoju skambinu. Nu, nežinau, kur čia, gal Latvijoje, kur nors kalėdų senelio bankas gal yra. Latvijoje. Banko dar nesutikau, bet reikia mokėti. Jeigu tavo bankas natūralu, jisai gali nesutik 90%, bet tu valio, nuėk į kitą banką ir viskas. Tiesiog nuėk į kitą banką ir pasimk mažesnę banko maržą. Taip tau kainuos ten vertinimas, vėl sutarties mokestis, gal taip tau reikės išleisti ten kokius 500 ar 1000 eurų, bet tu sutaupi, vat kai žmogus jau žino, kad 0.5% sutaupysiu 10 tūkstančių, tai jis nebegalvoja apie tą tūkstantį, kad reikės išleisti, bet jis žino, kad sutaupys. Bet va žmonėm kartais bankininkė pasako, ar žinot, kad reikės ten sutarties mokestį mokėti vertinimą ir bla bla bla, žinai, ir žmogus, nu gerai, ačiū, viskas, ne? Baigėsi derybą su bankais, viskas. Nu tai nieko nepadarysi, va čia to trūksta žmonėms ir tai tikiuosi, kad daug kas klauso, žinai, ir mes tos dalykus neslepiam, viską sakom, tik reikia nu, pažiūrėti bent tos video, žinai, kas netingi, neturi laiko žiūrėti, nu ateina į konsultaciją, susako, ką nori daryti, mes sakom, bent jau to nedaryk ir viskas, o kaip jau ten daryti, žinai, tai viskas tvarko, žinai, galima susidėlioti. Stebuklų nebūna, žinokas, ir mes dirbam su žmonėm pusę metų mažiausiai, kol žmonėm pasikeičia mąstymas ir jie tada išsirenka jau tą jiems tinkantį variantą. Taip turbūt kaip ir dvasiniuose dalykuose visur tas pats turbūt yra. Taip, visur taip. Reikia to laiko, žinai. Taip. Super. Aš turiu tokį klausimą, kur jūs tikrai nesitikėjot, kad bus šiandien užduotas ir norėčiau nuo Evgenijos pradėti. Klausimas toks. Ar galite patarti, kur investuoti? Nu, aš visada sakau taip labai. Jeigu nežinai, kur investuoti, investuok į save. Nes tada tik sužinosi, kur. O ne dabar aš pasakysiu, taip. Mačiau, Ethereum'as nukryto ten, ar ką nors dar ten. Tai aišku, į save investuok, ir tada neužduosiu šio klausimai. Matau, Jurgitos klausimas, nepyk. Aš tiesiog šio tavo klausimu, nu, kaip motyvas atsakyti, va tokį, iš tikrųjų. Aš tai nesuprasdavau anksčiau. Ką aš darydavau? Aš bandydavau. Tiesiog belė ką. O paskui supratau, kad man reikia suprasti, kas vyksta. Tada aš pradėjau iškoti tinkamų mokytojų, tinkamų žinių, pradėjau gaudytis ir tada jau... Tai vat, nepatarsiu tikrai, kur investuoti. Jūs turit patys suprasti savo. Vat, nežinau, Marius gal jis taip tiesiogiai dirba turbūt vis tiek arčiau prie investicijų tokių. Tiesioginių. Jo, pradžiai, žinot, žmonės, ką daro klaidą, žinai, jie kartais pradeda investuoti, o nepadaro elementaraus dalykos, jie neveda savo šeimos pajamų ir išlaidų ataskaitos. Kartais reikia neinvestuoti, aš visada žmonėms sakau, nereikia, žinai, ten investuoti, kad būtų milijonierius. Tu tiesiog sutaupyk bankams, draudikams, mokesčiams, mokamus mokesčius ir tu pakankamai, žinai, turėsi pinigų. Jeigu tu gali, kaip sakau, bankams, ką mes deklaruojam ir turim visas formulės ir skaičiavimus, tu gali sutaupyti pusę bankui mokamų palūkanų, mokėdamas tą patį, žinai, ką tu moki bankui. Tu gali, pavyzdžiui, žinai, už mokesčius, o ne, vat ką ir Astijus, galbūt Evgenijus žino, kad, pavyzdžiui, mokesčiai su darbo sutartim yra ten 3-9%, su indole veikla, su mažaja bendrėje 15%. Tai tu bent jau įgyk drąsos, investuok į save, kad tau būtų drąsu jau kaip specialistui dirbti ne su darbo sutartim, bet su indole veikla arba mažaja bendrėje. Tu jau iš karto, vat kaip pavyzdys su Paulim čia vieną kartą irgi, tai 2000 uždirbo, jam darbdavys sako,
žinai, čia krizė, karantinas, mes tau turim 20% nupjauti, žinai, algos, tai norėjo padaryti 1600. Tai va, žmogus kreipiasi, ten vyksta, nu, sako, tu dar pagalvok, Pauliu, bet mes, kadangi jis buvo mūsų narys, žiūrėk, Pauliu, sakom, žiūrėk, viskas gerai, tu ar taip dirbi namuose, teisingai? Tai koks skirtumas tam darbdaviui, ar jis nuo tų 2000 tūkstantį sumoka mokesčių, ar ten nuo 1600 ten kažkur sumokės ten tūkstantį apie 2000, atsiprašau, nuo 1600, ką jis nori sumažinti, ten, pavyzdžiui, 2600. Tai sakom, žiūrėk, tai tu, va, dėk sutartį mažosios bendrijos ir jis tau mokės po 2600 į tavo sąskaitą, o tu nuo tų 2600 taip susimokėsi ten 400 eurų mokesčių, bet tavo alga nesumažės 400, o dar 200 eurų padidės. Tik dėl to, kad, žinai, žmogus vat įsiaiškino su buhalteriais, su finansininkais tos įmonės, kad jo, jis tai ar taip dirba namuose. Tai kam jam, žinai, ne? Tai aišku, jau čia kaip pavyzdys, žinai, kaip galima neinvestuojant. Bet teisingai sako, Evgenijus, visada sakom, pirma investicijos į save, antra į vaikus, viskas. Kai jau tu turi pinigų perteklių, tai yra tie pinigai, kurie tikrai jau tiesiog guli ir nieko neveikia, taip, tada jau gali po truputį pradėti, žinai, investuoti. Bet ir mes su žmonėm, kai dirbam, 3 metus po truputį mokinamės. Ten truputį aukso, truputį sidabro nusipirkam, truputį P2P kažkur tai sana, bet pagrindė orientuojamės, vat yra tokia laiptinė sistema. Pradžiai turi turėti finansinę pagalbę, pradžiai, po to kažkokio kito apčiuopimo turto, taip, kad jau tokius pasidarytum metus laiko, jau nebijotum nedirbti, nes tu tikrai turi ką parduoti greitai ir tu turi grinų pinigų. Va tokį savo pirmą yra finansinis saugumas. Ne investavimas, bet finansinis saugumas. Tik po to jau eina, investavimas tai yra pats aukščiausias lygis, va dėl ko žmonės irgi va. Visokie pensiniai fondai, gyvybės draudimai, jie ten kažką investuoja, daro, pasižiūri ataskaitas, žiūri, kad ten net nėra tiek pinigų, kiek idėjo. Nu ir viskas, vat ir labas rytas, vat tokie investuotojai, žinai, ir praranda pinigus. O bankininkai, draudikai ten milijonais pelnus skaičiuoja ir švengia, žinai, iš mūsų, žinai, ir viskas. Tai vat šitoj vietoj, žinai, žmonėms reikia tiesiog vėl, bent jau pasiklausti, ko nedaryti, ne? Tai vat tam finansų savaitgalį, vat galit užėti finansusavaitgalis.lt, ten yra visi 10 lektorių. Tai vat irgi, ką sakė Astijus, tai mes irgi jau kas ten užsigys konsultaciją, duosim nemokamai tos video, bet 10 konsultantų. Ir ten vat Lietuvos bankė darė dabar Lietuvos bankė tyrimą. Nu čia kaip pavyzdys gyvybės draudime. Tai kaip pavyzdys, pigiausias buvo SEBAS, kur vien tik administraciniai mokesčiai, be jokių draudimo rizikų. Per 30 metų žmogus, pavyzdžiui, moka 1000 eurų kiekvienais metais. Tai nuo 30 tūkstančių administracinių mokesčių nuskaičiuos 7000 eurų. Nuo 30 tūkstančių. Daug ar mažai, kaip galvojate? Klausimas. Bet čia dar ne viskas. Kompensa, kur dabar daug žmonių, ten 19 tūkstančių žmogui nuskaičiuoja. Įsivaizduoja, 19 tūkstančių iš 30 tūkstančių vien mokesčių jie pasiima. Tai vat pasižiūrėkit, vat Lietuvos banke tikrai kiekvienas žmogus gali užeiti, įveskit kažkokią gyvybės draudimo ataskaitą, mokesčiai, tikrai rasit savo draudimo kompanijos, kiek jūs sumokat, turėsit sumokėti mokesčių. Tai vat tame finansų savaitgalį rasit irgi Lietuvos banko video, kur tikrai pasakoja, ir paskui bus ten nepriklausomi gyvybės draudimo irgi specialistai, pasakoja, kaip teisingai pasielgti, kad nu, tiesiog neprarast pinigų, nes dabar tėvai gauna už vaiką pinigus to 70 eurų ir deda ne vaikui intelektą kažkur, kad jisai kažkur eitų būrelius, mokintus kalbų, gal tikrai korepetitorių geriau pasamdyto, ne? Kad vaikas, jeigu gerai gaudasi matematiką, gal jam reikia, žinai, korepetitoriaus matematikos ar kalbų kažkokio, kad ugdytų vaiką, o ne kažkur atiduotų, žinai, vėl kažkur kažkokius kaupimus, kur žmogus nieko nesupranta ir tikisi, kad ten, žinai, jie sukaups vaiko mokslams. Nu, tikrai taip nebus, pasakų nebūna. Turi pats užsidirbti tos pinigus, arba jeigu investuoji, tu turi pats suprasti, kur investuoji, riziką suprasti ir kur tikrai gali uždirbti, kur pradirbti. Viskas. Tai čia, kaip sako, jeigu investuosi ten, kur nesupranti, laiko klausimas, kada prarasi pinigus. Viskas labai paprasta. 100%. Ir čia irgi sako, tai kodėl žmonės nesilgia, man atėjo geras pavyzdys. Yra, ką galim deleguoti, o yra, ko negalim. Pavyzdžiui, einam pas odontologą, tvarkyti, ne, ten, dantys. Nu tai, aišku, mes sumokam ir mums padaro. Bet, pavyzdžiui, mums nepadaro gerų uždarbio iš investicijų kiti. Mes turim tai suprasti. Yra, ką mes galim deleguoti, nu nežinau, masažą, ne, odontologiją, dantų tvarkymą, ten, dar kirpimą.
plaukų, ne, galim deleguoti, o yra, kur negalim. Ne, nu, kaip seksą, ne? Nu, kaip deleguosi seksą su savo žmona, ne? Negali. Tai va taip pat ir čia. O kiti nori deleguoti. Taigi aš bankų pasitikėjau, taigi man pasakė ten kažkas dar, o vat negali. Ir čia labai svarbu atskirti, ką gali, ką negali. Kažkur aišku, kad mes, nu, galim deleguoti, kažkur ne. Tai va čia negali deleguoti, čia jūsų finansai, tai jūsų gyvenimas. Ir jūs turit patys suprasti. Bet dėl, kad tu dantistų nereikėtų, tu gali, žinai, prižiūrėti savo idealiai dantis. Aišku, tai užtruks laiko, bet tau galbūt net nereikės eiti pas tą dantistą, ne? Bet, kaip sakant, už tas klaidas mes einam, susimokam, kad mums pataisytų tas klaidas. Tai yra normalu, nes gal tu esi labai geras advokatas, bet neturi tam laiko, žinai, kažkur kažką, žinai. Gal kažką praleidai. Bet reikia suprasti tai. Vis tiek pradžiai reikia suprasti, kad čia yra deleguojama arba ne. Arba aš tada nedeleguojama, arba aš tada deleguoju jau, nu, profesionalą. Matai, čia yra tokia karti tiesa, žinai, aš sakau, finansų tu vis tiek neišmoksi, tu gali kažkokioj vienoj srity siaurai, ne, kodėl aš irgi, pavyzdžiui, smarkiai pradėjau specializuotis tik tai kreditose, bet šitoj vietoj, žinai, ir yra, aš visada žmonėms sakau, kad reikia atsirasti tarp tokių žmonių, kurie žino telefoną, ar gero advokato, ne, arba gero mokesčių konsultanto, ir tau tai reikia paskambinti. Tai vat mūsų, pavyzdžiui, asociacijos nariai turi 20 skambučių, jie visus žino, jeigu jam kažkokia bėda, notaro reikia ten advokato ar kredito specialisto ar draudiko nepriklausomo, jis turi, skambina, viskas. Žinoma, kad žmogus visko neišmoks, bet yra tiesiog baziniai tikslai tokie dalykai, kur žmogus bent jau turi žinot, ko jis nori. Kai jis žino, ko nori, tada tu jam gali padėti, bet kai žmonės net nežino, ko jie nori, nu tada reikia dar, žinai, dėti pastangų, kad sužinotų, nu, žinai, jam duot variantų pasirinkti kažkokių, nežinau, šablonų, bent jau, žinai, kad žmogus apsispręstų, va, eisiu tuo keliu. Nu, tada jau gali tą, žinai, kažkaip padėlioti įrankius, ne? Bet yra taip daug žmonių, kurie taip rytojaus dieną gyvena ir jie net nežino nei, nu, tiesiog, ko jie nori. Paskui sako, su manim atsitiko. O tai ką tu, kodėl tu nieko nedarai? O ką aš galiu padaryti, sako? Tai užbaigiant tą klausimą, Jurgitai, atsakant jį, taip išsiplėtėm, tai aš dar prisiminiau tokį, kaip nori, žmogus nori žuvies, bet tu jam daug meškerio, ne? Kai jis jau išmoks pagauti tą žuvį, tai nereiks prašyti kiekvieną kartą, pats mokės pasigauti. Tai mes turime dvi nuostabias bendruomenės, kurius galite žvejoti, žvejoti, žvejoti. Tai vienoj... Sezono metu. Taip, ir vienoje jūs gaunate finansinės konsultacijas, o kitoje gaunate stiprų emocinį intelektą ir santykius ir asmenį tobulėjimą ir visus kitus dalykus, kurie jūs sustiprins ir galėsite priimti tinkamus sprendimus. Tai aš nežinau, mes įsiplėtėm jau virš valandos, turime dar klausimų, nežinau kaip jūsų laikas, aš sakyčiau gal dar keletą ir eisime į patį. Tai mūsų toks bandymas čia buvo toks for free, o taip man buvo smagu tikrai. Mariu paklausyti profesionalą savo srities, tikrai įdomu, papasakos klausimų turėjau. Tai mes tokį bandymą padarėm, ne, kad, nu, aliansų mokės sistemoje taip pat, kad tokie pas mus nuostabūs ir lektoriai, ir profesionalai savo srities. Tai toks susipažinimas, galim nuo savęs gal ką nors papasakoti, Mariu gal nuo savęs palinkėjimą, aš gal nuo savęs, Astiju pavadavau. Ir kad... Klausimus jau atsakom ir gal dar jo. Jau. Aš dar vieną klausimą norėčiau tada, Jevgenijau, tau čia tikriausiai būtų. Darius klausė, kaip prisiversti eiti į darbą, jeigu jau visa šeimos išlaidas padengia pajamos iš investicijų? Ot problemas po žmogų, ne? Nu, būdu. Čia gal. Paukot visus pinigus ir iš naujo pradėti. O, taip, ne, logiškai, reiškia, ne, su investo vaikai neturi pinigų. Sakai, padengia, reiškia, visus askar gauni, vėl su investo. Nu, kaip pavyzdys. Nu, bet čia toks... Ne, aš nuo savęs pasakysiu labai svarbų dalyką. Vis tiek, viską, ką mes darom, visgi darom kam, kad būt laimingi. Nu, iš tikrųjų, aš kažkui nekalbu apie ten amoralius veiksmus kažkokius dar, mes kalbam apie normalius, gerus žmonės. Nu, žmogus nori būti laimingas. Laimingas mes būnam įvairiai. Kažkas nori būti šachmatininku, kažkas plaukiku, kažkas finansistu, kažkas gal kaip aš ten, ne, kažkokiu tai guru ir taip toliau. Kiekvienas turi jaustis laimingai. Nereikia savo. Iš tikrųjų patariu, nereikia kvaršinti savo dario galvos, jausdamas kažkokiu tai ten nepatenkintų ten ar blogai ar taip toliau. Jeigu tu laimingas nuo to, kad tavo šeima kaifuoja, gal jūs keliaujat, gal jūs kažką labai daug laiko viens kitam skiriat, ne, gali būti daug laiko su savo vaikais, ne, ar taip toliau, žiūrėt, kaip jie auga, nes kitiem tai nelabai svarbu, pavyzdžiui, kitiem galbūt versas įdomiau, ar nežinau, dar kažkas, tai kūrybinis procesas. Reikia žiūrėti į vidų.
Nes ten tik atsakymą gali rasti. Dabar paimti dabar man, ar Mario, ar Tenastijų, kažkam pasakyti viskas, eik dabar ten, nežinau, užsiimk labdarą, arba nueik savanorių būk. Tai čia toks, čia gal man tai tiktų, ne? Gal aš norėčiau. Leiskis į save ir pajūsk. Jeigu man viskas gerai, jeigu aš kaifuonu tai, kas vyksta, ir viskas nuo adekvatu, ne? Kaifu. Po kažkurio laiko tikėtina, po metų, dviejų, ne, bus kaip su to anekdotu, kur sako, guli, prie jūros, valgo bananus. Bananas nukrenta nuo palmės. Ateina kažkoks tai europietis pas tą, jo, pietėti ir sako, kodėl tu čia guli, va, bananai, čia jūra, eik pagal žuvies, sako, kam man ta žuvies, sako, nu kaip pagal žuvies, daugiau žuvies, o tai kam, sako, nu paskui parduosi žuvį, nupirsi valtį, o tai kam, sako, daugiau žuvies, po to antrą valtį, trečią, paskui vieną elvą, antrą, ir pas ta buvo didžiulis milijoninis verslas, tu čia viskas, sako, kam, nu po to gulėsi, sako, prie jūros, nieko nedarysi ir valgysi bananą. Tai sako, o tai ką aš dabar darau? Bet todėl, kad mes visi einam ten pat, kad būt laimingi. Tik keliai skirtingi. Ir kai mes žiūrime aplinkinius, gal, o, va, tai, jeigu tokia mašina, aha, arba va čia tokia moteris, arba toks vyras, arba darbas, karjera, nežinau. Ir va čia visas ir padaro žmonės nelaimingis. Patikėk, kad aš žinau. Nes aš nuolatos bendrauju. Ir prisigalvoja, žmonės ateina, kalba, žiūri, geras žmogus, viskas pasi gerai, kvaršina savo galvą. Ir kartais būna problema ne tą emociją atstatyti, kad su tavim viskas gerai. Tiesiog viskas gerai, tu savo prisiplačiai visko. Nusiramink, turėk veiklą, kaifuok, bendrauk, lavink save, daryk kažką, neš naudą žmonėm kitiem. Tai vat nuo manęs toks atsakymas. Tai dar įsirašo, kaip čia rašo, prisiversti eiti darbą. Tai gal čia užkart, žinai, turi būti, nu, tai kam eiti priverstinai darbą, ne, jeigu jau nebenori, tai reiškia, aš taip ir iš energijos pusės suprantu, kad tai daug atima energijos, kai tu eini nemėgstamą darbą. Tai va šitoj vietoj galbūt reikia pagalvoti, gal ne tą darbą dariau dirbi ir dabar metas yra pagalvoti kažką gyvenime keisti, žinai. Gal ir tą patį verslą pradėti ar dar kažką, žinai, bet kažką pakeisti, jeigu jau reikia prisiversti eiti darbą. Šiaip yra sveika, man atrodo, ar kas 5 ar 7 metus netgi keisti, arba ten pačią darbovietę, arba darbo pobūdį, nes tikrai žinau žmonių, kurie ten ypač biurokratai užsisėdė, jie nebemoka dirbti, jau jie ten, žinai, ten visai kitas darbas yra, jie privačioj tai turbūt net nepadirbtų, nes ten reikia tikslų visokių siekti ir, žinai, dirbti kaip savo, tai neužsisėdėti reikia darbuose tikrai. Ne, tai kaip net darbuotojų ieško, jeigu tu 5-7 metai vienoje darbovietėje ir nepakilai karjeros laiptais, tave nepriimt, nu sakysiu, kodėl. Tai ta prasme, kodėl tu ten? Ja. Gerai, važiuojam toliau. Ačiū. Taip, Paulius klausė. Kur padėti valstybės skiriamus vaiko pinigus, kad vaikas sulaukęs pilnametystės turėtų daugiau rizikos toleravimas didesnis būtų? Aš visiems rekomenduoju tikrai tas ugdymo stovyklas vežti vaikus. Jeigu ten berniukai, gal net į tas karinės, dar kažkur, tai kažkas tikrai, nu, tikrai gali atrasti. Bet mano nuomonė, kad tuo 70 eurų tikrai reikia skirti į vaiko lavinimas. Nes tikrai vaikai truputį bunka nuo tų irgi kompiuterių, nesakau, kad visi, bet yra tas dalykas. Bet jie labai laimingi, kai jie nuvažiuoja į stovyklą ir tikrai būna stovyklose, tikrai tokiose, jeigu kažkas yra vežę, ten tikrai nėra laiko su tais telefonais žaisti, bet jie truputį biškiai, nu, kitaip. Jie kitaip pagyvena, žinai, tose stovyklose. Gal ten ir būreliai, ir kažkas gal kiniečių kalbą mokina, dar kažką, viskas tvarkoja, bet tikrai nedėkit kažkur, kur nesuprantat. Galbūt čia net nenoriu kalbėti apie investavimą, žinai, jeigu žmogus truputį, nu, nėra investuotojas. Tai tikrai kartais geriau į santykius dėkit su žmona, geriau kartais ir ta kelionė, ir geras ten kažkoks, nežinau, laikas, negu, žinai, sudėti kažkur pinigus, kur nesupranti. Tai pasižiūrėkit, ar va šitos vietos sutvarkytos. Čia Eugenijus gal labiau žino, aš su Astiju bandžiau prisiminkti 5, bet tik yra ten. Aš kaip sakau, finansai, tai tik yra vienas pirštas. Toliau yra santykiai, dvasiniai dalykai, ne, ten sociumas, ten šeima, nu ten nežinau, kiek ten yra tas vadinamas ratas. Ir tikrai, kad gyvenime jaustumėmės laimingi, ne tik finansuose laimė, žinai, čia ne tik šeimoje, šeima, jeigu turi pinigų, visai nėra blogai, ne? Gali būti ta šeima, viskas gerai, bet jeigu nėra pinigų, žinai, tai pastoviai, žinai, bus tas trūkumas ir tai nervins. Bet kažkaip reikia susitvarkyti visus tos galus, žinai. Taip, apsutinkai. Nu, savęs pasakysiu taip. Žiūrėkite, investuokite vaikus taip, savo laiką ir žinias ir viską kitą, kad vaikus išėjus į suaugusių gyvenimą, jau suaugusių į pasaulį, niekas netraumuotų.
Čia labai toks, kaip visada, motivuotas patarimas, kurį labai sunku įgyventinti. Bet, nu, bet kad netraumuotų, negazintų pasaulis. O tam reikia stovyklų, investicijų, sporto, disciplinos, valios ugdymo, pasaulio suvokimo ir visko kito. Bet pradžiai, žinai, aš, žinai, kaip sakau žmonėm, pradžiai, kai klausia apie vaikus, aš visada sakau, nu tai investuokit tos pinigus į save, į savo ugdymą, tiek į tą finansinį raštingumą, nes tiem vaikam nebereikės tų seminarų vaikščiot. Nes jeigu tėvai bus išsilavinę ir tikrai tokius dalykus perdo savo vaikams, kas ir tėvai yra geriausias autoritetas, tai viskas, vaikai jau, žinai, jie eis dar toliau, žinai, ir viskas. Bet jeigu tie vaikai turės, būdami 25-30 metų, neišmokę iš tėvų ten tų finansų ar dar kažko, nu, jie darys tą patį, ką ir dabar daro, žinai, eina į mokymus, seminarus, nes supranta, kad irgi kažko iš tėvų neišmoko. Tai ne visi, nesam visi mes tobuli, žinai, bet kažkaip, jeigu galima, visada pirmoj eiliai, nes tą, kad čia įsidėsi, niekas netims. Vat jeigu investuosi pinigus, tai gali tiesiog vieną rytą atsikelsi ir sakys, nu, nepasisekė investicija. Bet tai, ką įdėsi va šį čia, tai viskas bus gerai, kad ir karo metu išgyvensi. Viskas. Taip, ir kas keista, kad už žinias sumoki vieną kartą. O už viską kitą moki ir moki. Nu, už elektrą, internetą, maistą, ne? Mokam ar moka, draudimas. O žinias sumokėjai, supratai turi. Nu, pasistatėjai saulės baterijas ir nebemoki. Ir nu, arba taip. Nu, irgi žinių reikia, ne? Kad, o, taip, reikia suprasti, jo, reikia apsiskaičiuoti, kiek tai sukurs, ar tikrai. Nestatogi tuos namus su 4 kW, sodo namelius dar kažkągi pasistato. Taip. Ten jau sumanguot, mano draugas darė ir saulės energiją, ir vėją. Gal tai 15 tūkstančių, žinai, jau sumeluoti seniau čia darė, ar lito, ar eurų. Bet mintis, kad namą padarė visiškai tokį, žinai. Nesiklausom. Niekam jis nemoka, jo. Yra grėžinys, viskas, žinai. Elektra, viskas yra, žinai. Taip, tai čia kaip pavyzdį, žinai, čia ne tai, kad pajokavom, bet taip yra, žinokitės, taip. Kiti žmonės, kurie daugiau su ta žalia energija dirba, jie pasidaro, apsiskaičiuoja, kad apsimoka. Ir tikrai apsimoka, va, daug kas dabar uždirba pinigų, nu, saulės yra pakankamai dabar tai Lietuvoj, nu, ne visada aiškus, bet nesiskunčia, kas turi saulės baterijas, pavyzdžiui, kas suinvestavo. Nu, tai vat pavyzdys, mano draugas irgi taip pat, čia netoli Vilniaus, tai jis sako, aš nepatingėjau. Į Kiniją užsakiau saulės baterijas, laukiau 3 mėnesius, bet taip. Sumokėjau vietoj 40 gabalų, 1000, 18. Nu, vakar reiškia. Jau sutaupė, taip, ir sutaupė. Tai sako, man jau ten atsipirko vos ne pavasaros. Nes aš taip, jam užteko kažkam paskambinti, sužinot kontaktą, iš kur užsakyti ir viskas. O kažkas pasitingėjo ir nuėjo ten, kur susimokėjo 40 tūkstančių. Taip, taip. Nu, tai viskas gerai, žinai, tai čia... Visada reikia žinoti, kam paskambinti. Čia vat, svarbiausias dalykas gyvenime. Taip, ir tada aš įsiterpsiu dar, kad kur rasti tas baterijas. Man dabar labai gera mintis atėjo, kad yra puiki proga, apačioje bėga eilutė su pasiūlymu. Galite apsupti save tokiais žmonėm, turėti tokius mokytojus, kurie yra čia, ir kraus jūsų baterijas nuo ryto iki vakaro. Taip. Tiksliau, narystės yra metinės, tai bent metus laiko, ir tada bus lengviau ir jum, ir jūsų vaikam, kaip Marius sakė, jeigu jūs per... Nes tikrai, aš ir iš savo patirties, bet kartai susimastai, tikrai turi tokių ir klasiokų, ir draugų, kuriem jiem kaip ir viskas aišku, ką daryti, kur daryti, ir mes čia kažkokias knygas skaitom, o jie kaip savaime tai padaro. Tai reiškia, tai ir atėjo iš to vat, auklėjimo, jų aplinkoj buvo tai automatiškai jiems suformuota, įskiepita ir jiem to nebereikia, jie jau važiuoja kažkur toliau. Tai jeigu norit padėti savo vaikams, pirmiausiai padėkit savo, tada galėsit padėti ir vaikams, ir aplinkiniams. Taip, super. Labai geras padėti. Galim tiesiog ir baigti. Galim. O kaip padėti, tiesiog parašykite komentarus, noriu. Ir mes susisieksim ir padėsim priimti tinkamą sprendimą. Taip, super. Tai iš tikrųjų galime ir baigti, yra dar keletas klausimų, bet jau vieną Marius atsakė prieš tai. Tai tiesiog manau, kad žmonės, kurie tikrai vertina savo laiką ir pinigus, gali priimti sprendimą, ateiti į bendruomenę, kurioje galės pasikalbėti apie tas problemas ir tuos klausimus užduoti tiesiog jums. Taip. Tai Jevgenijus Alijancium būna kiekvieną pirmadienį, turime valandą su juo, o FICMA bendruomenėje jūs gausite Mariaus konsultaciją. Tai turėsite progą pabendrauti su šiais žmonėm. Tiesiog. Super. Padaryti sprendimą. Ką, ačiū. Ačiū, Mariau. Ačiū, kolegos.
Buvo smagu. Ačiū už laiką. Astijau, ačiū už organizavimą. Visiems gero vakaro ir pasimatysim. Iki. Sėkmės visiems. Ačiū jums. Iki. Taip, tai aš dar pasikartosiu, kad narystės pasiūlymas, narysčių pasiūlymas galioja iki vidurnakčio arba pirmiesiems 10. Tai kas dar nesuskubo, parašykit noriu ir mes su jumis susisieksim ir padėsime jums apsispręsti. Tai toks buvo šis vakaras, tikiuosi jis buvo jums naudingas. Parašykite komentarą, atsiliepimą. Gražaus visiems vakaro ir būkit visapusiškai turtingi. Iki.